Gal ir pradedam tada jau šiandienos susitikimą. Tai šiandienos susitikime nusprendėm temą daryti apie avilius, tai skirtingų avilių tipai ir bitininkavimą skirtingose aviliuose, tai turėsim labai didelę patirtį turinčių žmonių, kurie pristatys, kaip jie bitininkauja skirtingo tipo aviliuose. Tai bus tikrai įdomu pasiklausyti, išgirsti visą tą procesą, kaip kas vyksta, kokie yra niuansai to bitininkavimo, tai manau bus naudinga daugeliu bitininkų. O aš pradėsiu šiandien būtent nuo ruto, truputėlį tokį įžangą padarysiu, pagrindinius principus, kaip bitininkavom ruto aviliuose. Tai galim pradėti turbūt nuo pavasario. Pavasarį, apskritai galbūt nuo žiemojimo, žiemoja ruto aviliuose. Jeigu kalbam apie 10 rėmų avilius, žiemoja 10 rėmų avily vienam korpus. Bitės, priklausomai nuo jūsų, ar jūs izoliuojat ar ne, galima siaurinti, galima ne, pas mumis susiaurinti ant 6 rėmų žiemoja, jeigu nesiaurinant, tai pilnai ant 10. Tik tai ką reiktų atkreipti niuansą su ruto aviliais visuomet, tai kadangi ruto rimelis yra mažesnis, na jis yra tarpinis dydis tarp dadano ir tarp meduvinio, tai gali, jeigu jūs paliksit neizoliuotą šeimą, jūs užmaitinat šitą korpusą ir paliksit tik tai vieną korpusą, gali jums pritrūkti maisto. Tai čia truputį yra niuansas, jeigu jūs neizoliuojat, gali tekti uždėti dar meduvinį korpusą su maistu. Nes jos gali išvartoti ir viskas, joms pasibaigs maistas, kokį vasario mėnesį galite jau ir ta šeima žūti badu. Tai jeigu jūs galvojat, neizoliuojat, palieka 10 rėmų, viskas tvarkoj, bet tada jau reiktų sekti jų maisto atsargas. Jeigu kažkas yra, galima ar iš rudens pasiliktą korpusą ant viršaus uždėti, ar tai jau tada reikės gelbėti, dėti, guldyti korius ant viršaus, ar tai kandyti ašką. Tai toks mini dalykas yra su ruto korpusu, jis gali truputį pritrūkti maisto, jeigu jūs neizoliuojat. Bet kokia pas mumis dabar sistema? Tai pas mumis praizoliuota motina pavasarį pasileidžia. Pavasarį pasileidžia, papasakosiu kelis variantus, dabar šiemet bandysim naują variantą, tai galbūt pirmiausiai apie jį. Pasileidžia motina, bet mes galvojam šiais metais jos neleisti į šitą korpusą, kuriame žiemoja nei ruto. Gaila, neturiu dabar pasiėmęs, nėra čia pas mumis bitinė papildoma, bet ant viršaus dėsim. Čia dėsim grotelės, motininės grotelės, arba netgi ir plėvelę, kad tas ruto korpusas nesinaudotų. Ant viršaus dėsim vieną korpusą ne ruto, o meduvinį. Dėl ko meduvinį? Pavasarį, kai bitės stiprėja, jom reikalinga suspaustas lizdas, suglausta šiluma, kad jos gerai išsivystytų. Geriausiai turbūt, jeigu matuojam dadano rėmais, tai 5 dadano rėmai turi būti, na taip jau sukoncentruoti, kad gerai išvystytų pačią pirmąją kartą. Kai jau pirmą kartą išvysis, viskas eisis toliau gerai. Tai tam, kad mums nereiktų, čia tik tai mūsų loginis pamąstymas, kad nereiktų mums dėti pavasarį čia diafragmų, kad suspausiu truputėti tą lizdą, nepalikti ant viso ruto, galvojam galbūt dėti meduvinį korpusą, čia plėvelę ir paleisti motinį į viršų. Po 21 dienos, kai jau čia jinai užims visus 10 rėmų meduvinių rėmelių, tai tas pats, kas 5 dadano rėmai, jau visą jėgą gaus, nuimam plėvelę, jinai gali pereiti į apačią. Bet tam, kad pavasarinį medunešį mes dar paimtumėm, čia motina jau bus pridėjus perų, bus ir dantų, viskas puikiai išsivystė, jau šeima įgauna jėgą po 21 dienos, pradeda ristis pirmoji karta, mes motiną nustumsim į apačią, dėsime motininės groteles, tai čia iš tos to aukšto, kur motina dirbo visą mėnesį, tik jau 21 dieną, taps meduvė, motina pradės vystyti lizdą čia, bitės, kadangi čia yra dengti perai, dengtus perus užpilinės medum ir čia pasidarys kaip ir meduvė. Tai šita meduvė toliau kils, na ir paskui vėlgi 21 diena praeina, šitas korpusas susiprie, galima dėti kitą. Tai čia ir tada tiesiog vyksta šeimos plėtimas. Tai čia dabar yra toks mūsų planas. Ir žinoma, kai jau susipėrė pakankamai šeima, dedasi antras ruto korpusas ir paskui keliasi meduvė. Bet ką mes darom, kuomet ateina, na, sakykime, gegužės vidurys.
Tai, žinoma, irgi priklauso nuo jūsų technologijos, bet pasakoju, ką mes darome. Tai, kadangi jeigu jau šeima užima du rauto korpusus, tai yra tas pats, kas trys meduviniai korpusai. Iš esmės, lizdo tūris gaunasi apie 60 litrų, o 60 litrų tai yra maksimumas, koks gali būti lizdo tūris. Motina yra izoliuojama, na, sakykime, paprasčiausias variantas - izoliuojama izoliatoriuje, laikom kažkiek, 10 dienų, ir tuomet vienas korpusas yra nukeliamas į šoną. Ir čia kartu su tuo korpusu nukeliauja ir motina. Ir taip persiskiria šeima. Čia lieka ir čia pasileidžia sena motina. Čia įsideda naujos motinėlės arba galima motininius paukštelius dėti. Kaip matom, čia yra išskridimai, būtent motinoms skraidyti. Na, bet čia jau ta technologija daug kartų nagrinėta, pasižiūrėkime, kokie čia yra niuansai su ruto korpusais. Taigi, kuomet mes sudarom štai čia, tikiuosi, matosi gerai, štai čia sudarom su sena motina, ar ne, pasileidžia sena motina, kiek čia turėjimų įdėti. Kadangi mes negalim per daug nusilpninti ir senos šeimos, bet negalim šitos ir per silpnos. Dedam penkis ruto korpusus, penkis ruto rėmelius, tai trys su perais, su maistu vienas ir antras su maistu, gali būti šiek tiek duonos, susideda penki rėmai ir penki rėmai vaškuolių. Ir dar pripratom iš to seno avilio bičių. Ir viskas, šita šeima paruošta, o šita šeima lieka, na, nusiema vienas korpusas arba tiesiog mes šalia va sudarom korpusą, o čia pridedam laisvų korių, tai yra tuščių korių. Ir iš esmės pirmininkavimas baigėsi. Tai kokia yra esmė? Žiemoja ant vieno korpuso, pavasarį pasirinktinai galima leisti tiesiog į ruto korpusą dirbti, tada plėsti, bet mes galvojam, leisime meduvinį, tada motina po 21 dienos leisime į šitą korpusą dirbti, šitas taps kaip meduvė, prasiplės dar vienu ruto korpusu ir tada sena motina su penkiais rėmeliais iškeliaus į naują šeimą. Šitoks ciklas eina, čia apsivaisins naujos, šita šeima sustiprės, vėl žiemai turėsim vieną šeimą, antrą šeimą. Ir tas pats ciklas kartosis. Tai iš esmės tokios operacijos su ruto aviliais, su ruto korpusais, tik tai turiu dar kartą turbūt pasakyti, su ruto korpusais bent jau man yra per sunkus tas korpusas naudoti kaip meduvės, todėl visgi žinau, kad turbūt nėra pats geriausias dalykas, nėra pats optimaliausias, čia turbūt vienintelis pagrindinis minusas, kad reikia naudoti dviejų tipų rėmelius. Tai lizdui naudojam ruto, meduvėms naudojam meduvinius rėmelius. Tai tikrai, sakykime, jeigu mes lyginam su daugiaaukščiais paprastais, kur vien tik tai meduviniai rėmeliai, čia toks minusas gaunasi. Bet man asmeniškai yra paprasčiau. Vien pasirinkimas buvo turbūt pagrindinis dėl to, kad izoliuoju motinas ir žieminis izoliatorius irgi gaila neturiu. Žieminis izoliatorius jisai yra būtent ruto rėmelio dydžio. Ir man buvo problema, ypatingai kai reikia suieškoti daug kartų tas motinas, jeigu lizdas yra ant trijų meduvinių korpusų, tai 30 rėmelių tikrai užtrunka ilgiau, negu man suieškoti ant 20 rėmelių, ir dažniausiai vis tiek viršutiniam aukšte būna motina, tai man tiesiog yra paprasčiau man su lizdo tvarkymu. Tai turbūt būtų pagrindinis pliusas, būtent lizdas labai optimaliai iš dviejų korpusų susidaro viskas labai liuks. O apart to, tai kol kas aš esu patenkintas, aišku, gali kažkas dar keistis, bet kol kas aš apsistoju ties ruto ir maždaug technologija tokia. Taip, tai prašysim, turbūt galbūt kažkas galės pristatyti kitą technologiją. O paskui Galėčiau ir klausimų. aš tada apie daugiaaukščius, nes jie labai panašiai kaip prūto yra. Tai jokios čia filmuotos medžiagos aš neturiu, bet ta prasme, pati principą pabandysiu paaiškinti. Bent jau kaip aš naudoju ir kaip ką darau. Ir nebent ten gal Kęstutis, jeigu pabrėžyti reikėtų kažką, tai tenai galbūt galima atsiversti. Tai nu, ir tos pečiunukus ten kažką padaryti. Pas mane žiemoja bitės ant trijų korpusų. Tai yra būtent 1, 4, 5. Visi rėmeliai vienodi. Tas yra labai patogu. Tu nieko nereikia daugiau kažko tai kitko daryti.
Paskui, kai prieisiu prie rudens maitinimo, tai paaiškinsiu, kas vyksta jau pavasarį. Pavasarį šeima yra pakyla, pavasario prieš, jinai nužiemoti. Tai va, netgi galima šitaip. Viršutinėme korpuse yra maistas, pilnai maistas, tai čia kada, kaip eina žiemoti. Ir dabar pirmas, antras korpusas yra lizdas. Na, vadinkim šeima visą. Antram korpuse turi dar nemažai, reiškia, dar kažkiek ir maisto yra likučių, nes kraštų aš vis tiek ten palieku jos, ar tai nuo, ar jos ką prisinešė pramaitinimą rudeninį, ar dar kažką, tai jos taip žiemoja. Kas gaunasi dabar pavasarį? Tai gali netgi tą rutulį nupiešti, žiemos tai pradžiai, reiškia, būtent tą pirmą, antrą korpusą, kaip yra šeimos, reiškia, kamuolys formuojasi, kur apačioj, pirmam, antram korpus. Pavasariop visas šitas ir dugnus aš praktiškai uždarau, nu, ne visai uždarau, palieku kokius 2-3 cm, reiškia, atvero, tam, kad būtų ventiliacija, anksčiau būdavo prie atvirų visai dugnų, bet žiūriu, kad vis tik tai geriau, kada yra dugnas, nu, šiek tiek privertas. Tai dabar, reiškia, taip nueina, nu, lapkričio mėnuo, spalis, reiškia. Kas būna pavasarį? Visas šitas lizdas, tiksliau kamuolį šeimos, jis taip pakyla į viršų. Vat būtent čia jau pasidaro. Apatinis korpusas, kada jau pradedi lysti šeimas, tai būna balandžio mėnuo. Priklausomai nuo orų, jeigu labai šiltas, tai ok, jeigu šaltas, tai tada jisai, reiškia, nu, vėliau, balandžio vidury, aš išimu apatinį korpusą. Nes jis dažniausiai būna visiškai tuščias. Lieka du korpusai. Tenais dar yra trupučių pamaisto, tai vadinkim to žibučių medaus ir taip toliau. Tai arba tuo pačiu metu, arba kažkokios savaitės, aš uždedu iš karto tuščią, švarų, pasiūtą korpusą ant viršaus. Anas dažniausiai pas pirmos korpusas eina perlydimui. Dabar kas yra? Reiškia, trečiame korpuse lizdas, reiškia, kur buvo jau dabar viršui, tas, nu, mėlynas, tas rutulys. Jo, jisai yra dabar jau apačioj. Antram, trečiam korpuse, nu, įsivaizduokim, vat kaip nukėlėm, tai tas važinaisi. Jos iš karto pradeda įsisavinti, kadangi viršui kaupiasi šiluma, dugnas yra praktiškai uždarytas, šeima iš karto labai greitai pradeda savintis ketvirtą, pradedėti perus, susineša dar maisto iš trečio korpuso į viršų, tai yra vadinkim to sirupo ir taip toliau. Ir tai būna kokie, nu, porą savaičių. Iki kol neprasideda jau toks didesnis medunešis, kada šeima sustiprėja. Kai tik atsiranda tasai didesnis medunešis, viskas, dedu groteles ir dedu iš karto jau meduvę. Bet jau meduvę nuo to ketvirto korpuso dedu šiek tiek, bet pasiūtą meduvę duodu. Tam, kad turėčiau, nu, gerą patį pirmą pavasarinį medų. Tai va čia tasai dalykas yra, šeima iš karto pradeda smarkiai išsiplėčia, tai būtent tie trys korpusai, taip kaip kad ir rūto šeimos, nu, rūto vilių tipė, turime, reiškia, du korpusus rūto. Tai va čia yra tas maksimalus, reiškia, lizdas, kuris ir reikalingas bitėm. Vienas svarbus momentas yra tai, kad, reiškia, niekada man į meduvę neprineš būtent žieminio sirupo. Todėl, kad ketvirtas buvo įdėtas tušės, ten praktiškai per porą savaičių jau yra krūva perų, jos dar dasinėšė to maisto iš apačios pasikėlė, nes trečias jisai buvo kažkiek užimtas dar likutinių ten to sirupo. Ir praktiškai jau į meduvę eina visiškai švarus, reiškia, nektaras, kurį atneša per pavasarį.
Būtent per patį pirmąjį, tai kuris gali būti, nu, vėl priklauso nuo orų. Balandžio galas, gegužės, gegužės vidurys, jeigu labai šaltas, jom tenais vis tiek užtenka šilumos ir jos niekada man nebuvo, kad, nu, kad kažko tai vargtų ir silpnėtų. Kažkada tai anksčiausia medas užėmęs, tam netikin 18-19 metų, kada labai šiltas balandis buvo, gegužės 11 dieną, pilnas meduvės pasėmė. Tai gegužės 11 dieną, nu tai čia yra tikrai anksti. Dabar jau paskui būna gegužės 25, jeigu labai šaltas, o praeitais metais labai šaltas buvo gegužės, nu tai birželio pradžia pati. Tai toliau jau priklausomai nuo meduvių, visą laiką paskui jau dedi antrą meduvę, duodi jau, kad ir galėtų jos siūti ir pasiūna, tai jau tada vėliau tai dvi meduvės, kartais gali būti ir trys meduvės, priklausomai nuo šeimos stiprumo, o lizdas lieka toks, koks lieka. Ten praktiškai šį nelindu, jeigu noriu, tai čia jau kiti dabar tokie niuansiukai, tai čia aš pačius principus paaiškinu. Ir šešta kartais stiprioje šeimoje ir septinta, jeigu matau ten kokie orai būna blogesni, nu, tai čia jau priklausomai nuo pačio to medunešio. Bet dažniausiai tai yra dvi meduvės ant viršaus. Ir tu šią meduvę dedi į viršų, pilną apačioj, kada jau tenais jau jos išsilaižo ir taip toliau, tada gali taip paimti ten, pavyzdžiui, tą medų. Padidintas skiriamasis išleistuvas. Skiriamasis išleistuvus dedi jau tada būna trečias visą laiką, tam, kad du korpusai vis tik tai būtų meduvių. Už ten kiek dienos kitos visą korpusą pasiimi, praktiškai bičių nebebūna, jeigu ten dar kelios laksto, ten išputi su putekliu ir viskas. Tai taip vyksta vasarą. Dabar, kai pradėti ruduo, artėjame link rudens, kada pradėjome maitinimą daryti. Antrą korpusą aš atimu, patį apatinį korpusą. Taip, šitą aš atimu. Kadangi jisai dažniausiai būna ar donelės, ar dar kažką, pirų tenais jau būna rudeniop jau nebedaug. Praktiškai visai nebūna, jisai praktiškai tušęs tada tokiu metu yra. O šeima, lizdas pagrindinis yra trečias, ketvirtas korpusas. Kažkiek gal parinkti medaus, nuėmi meduves ir maitinimą aš pradedu, nuimu groteles. Tada, bet lieka trys korpusai. Ir aš maitinimą pradedu daryti virš trečio korpuso. Tai šeštas, tas, kuris tenais, ne šeštas, penktas, tie skaičiukai supainioti. Tai vat lieka tas trečias, ketvirtas, grotelis išsijimo ir lieka dar virš jo, vadinkim, jo. Gali būti grotelis paliktos, gali būti ne, bet tada viršui dėdu maitinimą, maitinu per viršų. Dainiu, čia lieka tas šeštas korpusas, ar čia jau jisai nebelieka? Taip, lieka. Lieka. Jo. Jis lieka. Tai kadangi aš tai išimu, tai aš pradedu maitinti būtent tokiu atveju, tada lizdas trečiam, ketvirtam ir dabar tam šeštame jo susineša visą maistą pagrindą. Ir lizdas lieka taip, kaip mes dabar grįžus surėti tą, kaip žiemai nueina žiemo. Būtent patį pirmą variantą. Lizdas apačioje, kadangi apatinį išimiau, dar perutinais yra, maistas eina būtent į tą šeštą, tai vat jeigu ten dabar, va čia būtent vat tą rodiklį gerai. Ir tada prašai šeštam tame korpusiuke rudinį jau perų beveik nebebūna, ten nueina visas maistas, kažkiek į ketvirtas dar prisineša, trečias jis toksai yra perų maistas, nes jau nebedaug yra. Ir taip nueina žiema. Tai vat toks, kaip sakant, pas principas iš esmės. Dabar kiti jau niuansiukai, ką ten galima daryti, kas yra patogu tokiuose korpusuose. Jeigu šeima smarkiai ištiprėjo, labai lengva yra patikrinti, ar motinėlė ruošiasi spiest ar ne, ar spetiminio atsiranda ar nesiranda. Užtenka korpusiuką pakėlį, iš apačio žvilgterį, jeigu yra, reiškia, liežuvių,
nu, ar lopšelių, vadinkime, auginamų. Viskas, ten jau ta šeima gali spėti. Ten jau prasideda tie niuansai, kurie galimi, bet čia labai retai būna, nes kadangi motinos, jeigu yra jaunos, praeitų metų jos praktiškai, nu, retinybė, kad spėtų, nes lizdo užtenka, vietos užtenka iš anksto, darbo jos turi nuo pat pradžių, nuo pat pavasario. Ir čia jau nebent antrų, trečių metų, nuo antrų jau kažkur tai gal gali būti, kad tas yra tos nuotaikos, tai čia jau reikia stebėti, čia jau tie niuansai, kurie jau yra, nu, sunkiau paaiškina. Nu, ta prasme, sudėtingas išdėstyti, nes reikia kiekvieną šeimą šiek tiek vis pažiūrėti, kas ten vyksta, reiškia. Bet patogu pasižiūrėti, ar lopšelių gali atsirasti ar ne. Dažniausiai jų nesiranda, jeigu atsiranda ir matai, kad kažkas ten gali būti, labai, labai lengva paimti vieną korpusiuką nukėliai, kad tenais, kad būtų motina. Nu, ten yra daug tokių tų metodikų. Gali į viršų užkelti per ten kokias, reiškia, vien tik tai laką neįjungiant šeimos, reiškia, senos bitės sugrįž. Viršui motina lieka su perais, lopšelių paliekia ten kokį vieną rėmą su lopšeliais apačioj, bet čia jau yra tie niuansiukai. Kaip išvengti spietimo ir arba tą pačią motiną išsaugoti, arba pasidalyti iš šeimos. Jo. O apačioje palieki kokį vieną rėmą, reiškia, ir tos senos bitės, jos, kas įdomiausia, reiškia, yra. Ir čia, pavyzdžiui, apačioje tada, nu, net ir du korpusai gali būti, net ir trys gali būti korpusai. Čia priklausomai nuo šeimos. Užtenka vieną rėmelį įdėjai, reiškia, su lopšeliais. Kitur palikai be perų, arba perai, kurie išeidinėja, senos bitės grįžta į šitą, jos auginasi savo motiną iš lopšelio, iš to vieno rėmo, kurio lopšelio. Labai lengva jį kontroliuoti, kada jisai ten kaip bus. Ir senos bitės grįžusios darbininkės jos toliau savo neša į tą trečią korpusą. Dabar dar nieko neužrašyta, reiškia, savo medų ir šeima normaliai dirba. Nu, tai čia vienas iš tokių būdų, kaip sakant, kaip išvengti tų spėtimų, jeigu jau pastebėjai, kad nes, nu, kažkas tokio gali būti. Nu, yra ir daugiau. Taip pat yra labai patogu, jeigu nori dauginti šeimenas, tai ne tai, kad pusė šeimos atskiria, o paimi vieno korpuso iš mano padėjai, su motinėlė, ar ten kaip, reiškia, ten idėjai, reiškia, nauja, vat kaip ir Kęstutis su Rūta daro. Bet čia praktiškai šeima vis tiek lieka du korpusai pilnai. Gali visą korpusą nukelti, gali, jeigu ten maža šeimelės darai, ten paimi kur su išeinančiais perais, sudėjai nukliausius, dar kažką taip nukrauna, jeigu ten kažkokia situacija tokia. Tada jau matai, kad tik per daug ir gali nesuvaldyti to šeimą. Tai va tokie principai, tai nežinau, įdomu kažkam, įdomu ten klausimų ar dar kažką. Labai įdomu, šunuolis Dainiau. Čia, taip. Tai jūs realiai žiemojat ant trijų korpusų, ne? Taip, ant trijų. Ir kas svarbiausia, ant trijų todėl, kad viršuje yra maistas, apačioje yra lizdas. Ir tu pats jau matai, kada jos pradeda valgyti, reiškia, nu, ir kyla į viršų. Tai tu ten jau ten vasarį gale kovą, jau tu matai, kad tenais jūs ir šiltas, ir jos pradėjo lipti viršui, dar viršui to maistas. Pakankamai. Tai tas penktas korpusas maždaug plius minus, aišku, čia ne konkrečią dieną, bet jisai atsiranda po apsiskraidimų jau jų, kai prasideda žiedadulkių nešimas. Tai aš ketvirtą, nu tai apsiskraido, tai jos ir kovo mėnesį apsiskraido, bet tai dėt ketvirtą, vat būtent ta ketvirtą dar anksti yra, vadinkit. Tai aš jį uždedu tik tai, kada jau, nu matau, kad jau yra, reiškia, nu jau pakankamai šiltas, kad nu, dar nedunešio to nėra, gal žiedadulkės jau pradeda nešti. Bet jau nektaro kažkiek atsineša, ne? Jau kažkiek atsineša, bet ten dar būna dar, nu, vadinkim, smulkinus. Praktiškai aš tai darau iki vadinkim, porą savaičių, kai ten kokiu nors sodų žydėjimo, vat, kai vyšnios, slyvos ten ir panašiai. Bet tai Dainiau, jūs dar tai būna anksčiau. Atsiprašau, tą ketvirtą korpusą, ten vien tik pasiūti eina. Ten vien tik tai pasiūti. Ir ketvirtą ir penktą dadu tik pasiūtus. Tik pasiūti. Ir dėl to jūs paimat gerą pavasarinio medaus.
Nes kitaip jos, kol pasiūsta korpusą, tai jos ten arba į vidų užsipils, jeigu ten yra kažkokias tai geras medunešys, to jisai kartais pasitaiko, tada užpils lizdą, tada aš neturėsiu būtent tų bičių, kurios galėtų ten birželio mėnesį nešti. Vienas dalykas, antras dalykas, kad tai yra, ta prasme, jos eikvoja nemažai medaus, kol pasiūna. Taip, taip. Tai va čia būtent dėl to, tai aš dėl to būtent tą ketvirtą duodu iš karto plėtimui lizdo, kad turėtų motiną kur dėti ir plus, kad sirupo neperneštų man iš karto meduvę. Tai ten tikrai įsineša jo ir tai kiti būna džiaugiasi, kad va čia jau, žinai, ten gale kažkur tai reiškia pavandžių, jeigu jis pražiuoja, o man jau, vat, jau ten jau pora, reiškia, remelių, ar ten trejata, ketvirta, žinai, jau ten jau nedaug turiu, žinai, tai ten sirupas būna, nes jos persiūrė. Korpuse plėsti šeimą, būtent ten yra šilčiausia tuo metu, iš antro pradė išeidinėti. Ir antras būna tik tai vasaros metu, kai daugiausiai bičių ten birželio mėnesį, liepą, o paskui jis jau ten vėl ištuštėja ir duona tik tai lieka, jeigu jis lieka. Dar klausimas, Dainiau, čia pas jumis dugnai, kas liečia, tai čia yra atviri dugnai, tas vadinamas variantas. Jo, atviri dugnai, bet aš ten praeitą kartą mes buvome Kęstutį, jeigu mestum tą, reiškia, būtent kažkada iš patulės. Tai va tenais jos tiesiog kaip čia tai yra ne švediškas dugnas, bet tiesiog tas grotelės panaudotas. Papildomai. Ir va. Dar reikia paminėti, kad pats neizoliuoji žiemą. Ne, nu aš dar kažkaip dar nesiryštu, nes jo, čia kad kiti, bet kurie kita tema yra. Jie klausysis panašios metodikos, kurie bando daryti viską, kad čia yra va, tas atviras dugnas su tokiom grotelėm ir kad būtinai taip, neizoliuoja. taip, ir uždėtos būtent taip jo, va, tos grotelės, taip, va, būtent tos minės lysvelės, ką tai duoda privalumą, taip. Man labai lengva kaitalioti korpusus, jeigu aš tai noriu daryti, kad man neprisijūna jokių liežuvių apatinėme. Nes priešingą atveju, jeigu to nebūtų, užtenka ten 2 centimetrai. Ir daugiau ir ten tau prisijūna, reiškia, ir tu nebegali korpus ant korpus uždėti, tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, tai kada, jeigu dugnas praviras, gal ir nepilnai, va, jisai aš paprastai taip žiemą ir palieku, anksčiau palikdau visai atvirą, bet žiūri, jeigu ten, šalčiai, plūgos kokios didelės, taip toliau, tai vis tiek tas oro cirkuliacija, ne tokia, nu būna per didelė. Ir jos šiam kažkaip geriau. Trečias dalykas, tai kad bitės nelaužo savo kojų, vaikščiodama per tas tinkliukus metalinius. Jos tiesiog labai gražiai vaikšto per šitą, reiškia, per tas groteles. Taip, aš manau tikrai sutinku su Dainium, kad geriau jau ne ant tų metalinių grotelių, bet šitos uždėti tikrai bitėm sveikiau ir geriau. Ir tikrai nepakenkia. Ir vis tiek yra tie privalumai ir to atviro dugno, bet ir bitėm geriau su tokiam groteliam. Jo. Ir jos tarp įtako ventiliacija duoda, jeigu ten tai jom kažkas, tai ten jauniklės ypač, ten dar kažką būna įsipainė. Trečias dalykas, paukščiai būna, jeigu ten ant dugno prikrytė, jeigu tu neuždarai jo visai, ten iš apačios pradeda, nu, jie irgi ten arsylės, ar ten kiti, reiškia, jie ant tų metalinių grotelių pakimba, jie ten pradeda daužyti, tas bitės ten ištraukinėti, nes jaučia tą skonį, kvapą, tas bitės erzina tada, tai tos grotelės jas irgi savo padeda jas pasidaryti ir elementūras pats, kai nestalius užsisakiau, man pagamina ten, nesimenu, poro gal eurų. Ir jas pas mane jau tada gaunasi iš karto prilipusios prie pačio konkretaus dugno viską. Aš jas ten ar su vinukais ten, nu, ten pragrėžė, ta prasme, svarbu aukštis nureguliuoti tokį, kad būtų kaip tik taip, kad uždėjus korpusą, nebeliktų jokio, reiškia, ten to tarpo, kad nenorėtų siutlė žuvę. Nu, tai čia tik tai vienas iš tokių. Plus, jeigu ten ir pusę atidarysi šito pavasarį, aš tai visą laiką jau, kada pradeda dėti perus tam, kad vis tik tai vėjai neišpūsto, būna kartais ir dideli vėjai, kad neužimti lizdo, vis tiek jom ten reikia 35 palaikyti, 33 kažkur tai pavasarį. Tai žiemą jos ten gali būti ir prie 14, ten gali būti visai atviras tas dugnas.
Nu, ta prasme, ištrauktas tas, reiškia, nu, ten geltona. Nu, čia žinot, kaip su tais dugnais, kad tengi išsitraukia viskas, ten galėtų daryti, lieka tik tai grotelės, bet va tos švediškos medinės grotelės, jos būtent sumažina skersvėjus ir taip toliau. Nu, tai čia paminėjau. Replika dėl to ištraukimo žiemą, čia galbūt kažkas klausys, yra mano įrašyta apie tuos palyginimas, bet tik tai vienas niuansas yra dėl to ištraukimo, kadangi išsitraukia ir CO2, o CO2 yra reikalingas, na, prislopinti metabolizmui bičių, kad jos mažiau maisto suvartotų, būtų ramesnės, tai truputį problemas, kadangi ištraukia CO2, o tada tos bitės aktyvesnės būna, tai truputį minusas yra, kad viską ištraukia. Jo, tai aš vat palieku, panašiai sakau, 2-3 centimetrus paprastai, kad būtų pravera, kad ten ir šiek tiek ir vėdintųsi, nes būna tai laka apsnygo, nepriei, nepažiūrėjai, žinai, nu tai vat ten jom užtenka padėti oro, tiek nei tai labai kaupiasi, jeigu viršu ten šiek tiek, aš nesiaurinu, aš 10 ir palieku, tai jeigu ten būna šeima čiutilpesnė, nu gerai, vienas ten rėmelis, ten krašte, nu jis tai gal čiutil apie pelyje, nu tai baika tas vienas rėmelis. Tai yra daug paprasčiau, tą rėmelį perlydė ir ten dar šią padarė, nieko ten siaurinį ten iki 8, žinai, tada dedi dar kažkokias tai kartuvėlės ir taip toliau. Aš kaip žodžiu, bet dainiau, dar klausimas, taip. Galim dėl gydymo, ką naudojat ir kada ir maždaug kokia sistema trumpai. Tai. Nu, tai su gydymu šiek tiek dabar esu tokiam trupučiu pasimetime, aš neškiai, nes anksčiau tai gydydavau, nes vis tiek daug metų bitnikauju, dabar nesimenu, kiek aš daugiau šiais pirmas sudarais, kokie 10-11 metų, o paskui dabar jau kažkur taip virš 20 metų jau su daugiau šiais. Tai paridolą naudodavau, žinai, ir ten padūminį visą kitą, ir vieną, du kartus, ir man jokių problemų nebūdavo, nežinau, iš 30 ten nu, šeimų kažkur tai. Tai jeigu į 3-4 metus viena šeima žūdavo kažkaip, tai, nu, tai aš čia, nu, noriu šeitau kaip į nuostolius. Bet paskui, kai nustojau, aš naudoti varidolą ir pradėjau naudoti, aš, reiškia, oksalo juosteles, paskui ten dūmindavau, nu, kažkaip tai pasirado tų nuostolių tokių didesnių. Tai dabar esu trupučiuko paieškosiu, reiškia, kaip vis tik tai, nu, šiemet dar grįžau irgi prie varidolo, grįžau iš esmės. Tai varidolas yra tas, nu, metakas, tokio ritėlės, reiškia, ten, kur palašinį, ten 3 lašus, ten 2 priklauso nuo šeimos stiprumo ir ten uždegy ir ten, reiškia, toks yra ventiliatoriukas, kuris įpučia į visą laką, viskas būna uždaryta, palaikai ten tokį sundį. Jis labai efektyvus ir aišku, jis gal nėra toks, jis nėra ekologiškas, žinai, bet tai va dabar su to ekologiškumu, tai sakau, tokiuose nu, paaiškuose trupučiukiuose. Daugiau nebūdo problemų. Gal erkių padaugėjo daugiau, gal virusų daugiau atsirado, gal dar kažką, tai atsiranda nuostolių. Atvirai sakau, kaip yra, tai, va, tai tiesiog va, taip ir yra. Gerai, dėkui Dainiui. Galėsim diskusiją pratęsti. Dar turim, ko gero, 2 pristatymus. Nežinau, ar Rimantas norėtų pristatyti trumpai galbūt apie Dadano avilius, nes jisai man atsiuntė įrašą, bet kadangi įrašas apie pusvalandžio būtų trukmės ir ganėtinai sudėtinga gyvoji transliacijai paleisti, tai jį ras atidėta įkirptą į šitą laidą šiuo momentu YouTube'ai. O galbūt Rimantas turėtų pokytį komentarą arba trumpai pristatyti pačią esmę, ką norėjo pasakyti. Ar mes turim Rimantą iš viso prisijungusi? Turim, ar kažkoks komentaras būtų? Rimantai, tu mus girdi? Lyg ir buvo mikrofonas įsijungęs. O, įsijungi. Labą vakarą. Dabar girdim mane jau turbūt. Girdim. Tai aš norėjau, grįžtant prie savo to ir pristatymo, kiek paminėti, kad aš
bitininkavau visą laiką praktiškai su karnika rase ir tai turbūt biški ir privertė mano tą tokį metodą naudot, kad naudoju daugiaukščiai aviliai, tai lysanas pagrindinai yra kai kur dasipirti, kurie korpusai tinkami ir kitų yra firmų, bet tas yra, kad karnika man žiemą įeina žiemot labai negausiam šeimom palyginus. Ir lizdų rinkimas ir lizdų paruošimas su magaziniais rėmeliais man jie pasidarė paprasčiausiai, nu, netitiko tos mano koncepcijas, kaip sako, nu, per daug darbo gavo su jais, nes palikti visiems, palieko šeimas, palieko žemot maksimum 6 dadano rėmai, ir jeigu ruošti magaziniais, visiems dviem aukštais reikia daug perinkimo, daug darbo yra. Tai vien dėl to pasilikau apačią, apatinį 10 rėmų liko dadanas, viršai iki 3, nu, retas atvejis, kad 4 korpusai yra meduviniai užsideda viršai, bet per grotelę, bet taip iki trijų korpusų. Ir dabar, kaip sakant, bitininkavimo manipuliacijas tokias gaunas, kad pradedi pavasarinį plėtimą, bet pavasarį pradedu faktiškai nuo visą laiką nuo lizdų siaurinimo. Nors ir aš siaurinu dalį lizdų žiemą. Jeigu būna neaptupta ar kažkas gaunas, tai iškeliu iš diafragmas. Diafragmą naudoju šiltą iš vadinamo storadūrą iš polistirolo ir baltą, kur yra ir tada lizdai būna paruošę, sakau, kaip žiemai būna 6 rėmų, pagrindinai ruoši, bet pavasarį būna lieka daugumoj 5, yra atveju, kad net kovo mėnesį dar susiaurino iki 4 rėmų. Ir dugnai yra pas mane atviri, bet dugnus padaraus pagal savo, štai dugnai pas man tik tai apie 40% dugno yra atvira. Jo, pavasarį jūs pasisiaurinu kovo mėnesį per atodrėkis daug, kad būtų visi aptūkti rėmai, po to pakeičiu dugnus ir į dugnus įdedu, na, tokia va medžiaga, va yra tas polgazolis vadinamas, yra iš dviejų pusių dengtas, iškirpta grinai ant dugno ir guldau ant dugno apačioj, viršų taip pat uždengiu su polgazoliu. O per žiemą man stovi baltas. Balti va šitie vadinami va, maišai, kaip yra neblogas išmatavimas maišos yra daug, kur atitinka pagal avilio viršų kainą, dabar pabrangus gal 20 centų, bet kitą kartą tas levelės pjaustimas ir lakstimas, kitą kartą būna greičiau nusipirkti pagal išmerą prisidėti. Ir šitas maišas yra tas privalumas, kad jis kažkiek kvepuoja, duoda išėjai drėgmę į viršų, bet nebūna skersvėjai. Ir pilnai uždengtas lizdas. O pavasarį ant viršto maišo dedu tokį pat folgazolį, jis atspindi šilumą į lizdą ir šeimom plėstis. Ir išplečiu lizdus pagal, taip pat dar ir dangčius irgi stogus pasidariau aš pagal savo, kadangi šitie stogai, kurie ateina standartiniai, ant jų neįmanoma paguldyti viršui rėmą su maistu, nes daugumoje skatinamąją maistą, va tas rėmas, kurį ištraukia į šoną su medum, aš jį daugumai užverčiu viršui, kad būtų papildomas pamaitinimas gaunas pavasarinį. Bet jo netakiuoja, jis atsistoja viršui. Jeigu matai, kad gali pritrūkti maistą, tada uždedi viršui. Arba pavasarį, kad susineštų. Nes vėliau, tai jau, kai jau pilnai įsiskraido bitės, tada jau viršonė galiu šalį diafragmas padėti. Bet dauguma šitą užtenka, kas viršui dėl viso pamaitinimo. Ir karnika labai anksti greit pradeda vystytis. Jis gauna sinežę dadulkių ir pradeda vystymasis, nes nu, stengiuosi ilgiau laikyti. Aš apšildau lizdus panašiai apie kovo vidurį. Kad laiko va, taip, kaip sakant, liku užpakaliu, kad būtų jas vėsiau ir apie kovo vidurį aš jas jau tada apšildau pilnai. Apačiai ar ant dugnų, kas dar nukrenta šiuklės, lieka jo ant folgazolio, po to įsivėlai. Arba vietoj folgazolio dar naudoju, būna ploną kartono gofruotą. Tas kartonas yra ypač stiprios šeimos pliusas, kad kitą kartą nepastebi orai greitai sušyla ir bitės pačias valas dugną dar papildom ir paprasčiausiai, jeigu jom jau trūksta ventiliacijos ir per šiltą, jos tas kartoną pačias išmeta į lauką. Tai čia tik po to pabaigi išvalyti, kas belieka. Toliau šeimas jau praktiškai balandžio apie vidurį, nes pasiekė 10 pilnų lizdinių rėmų. Ir to momento, visiems pagrindinis medūnešys pas man yra iš rapsų pirmas, o iki to laiko aš šeimas stiprinu ir jeigu jau įsiplėtė pilnai,
arba yra sarginių motinų, kur turi pradžiai, bet taip daugumai būna pradu nuleidinėti kraują gegužės pradžiai, kad pirmom dienom, nes tai būna, kad jis piečia kitą kartą ir gegužės pirmom dienom, jeigu neprižiūrėsi jų, tai pradu išiminėti sudarinėti rinktinę šeimas. Arba pastiprinimų išimų po vieno, po du daugumoj rėmus sudengtais perais su bitėm. Ir iškelinė arba pastiprinti šeimų, kas būna kokios problematiškas, arba sudarinėja naują šeimą. Gegužės mėnesį tai pagrindinai prieš rapsus jau, kai lieka, tai tik tokio būdu sudarinėja šeimas ir tas sustabdo nuo spėtimo. Ir tada šeimas į rapsus išvažiuoja į rapsus. Po rapsų, nuimant rapso medų, nuima tada duoda dirbtinis koris į viršų. O lizduos pakeičia, koris nuimdamas, o tos padurėjimus nuimdamas, dar plečiu lizdus dirbtinės koriais, o nuimdamas perus irgi plečiu vėlizus naujai dirbtinės koriais ir man atsivo, praktiškai man atsinaujant tokia atveju iki 7 rėmų, pagrindinė šeima iki 7 rėmų būna pasitų lyzdinių naujų korių. Ir lyzas praktiškai atnaujintas jau būna man, dėl žiemos, kas reikalinga žiemojimui. O po rapso nuėmų meduvės, dedu ant lyzdo, dedu oksalą, kartoną gydytą oksalą glicerino tirpale, ir apgydymas nuo erkių gaunas, nuo erkinimas ir bitės iš rapsų išvežo į avietį šaltekšnį į miškus. Ir tada sekantis būna tenai vėl, nu, jau spėtimas sumažėjęs, bet medunešiai gan stiprus išlieka. Ir po miško man bitės vėl išvažiuoja į grikius arba dobilus. Tik tiek, kad pas man yra vėlyvė. Yra. O tuo momentu, kai sudarau šitas naujas šeimėlės, va, tokias atrinktų būtų, jos man yra kaip atsarginės, kurios pasilieka daugiau stacionaros ir prisiaugina bites, nes kai grįžtų iš grįkių, yra buvę metų, kai grįkinį medų esu baigęs su spalio mėnesį ir faktiškai tokių šeimų gali nebespėti paruošti žiemojimą. Tai tas šeimas jungi grįžęs, jungi prie šitų buvusių naujų šeimelių, na ta šeimelės irgi jas būna po 7-8, kita, kad ir visas 10 rėmų, da, kol tas reikia nuimt medaus ir prinešti ir susiauri tenka viską. Bet jas pat susiaurinės paruošęs, aš jau rugpjūčio pabaigoje galiu pradėti maitinti ir susikaupę maistą, prijungi tas bites, kurias parsivežė. O gydymo rudenio, kai pradedu maitinimo, aš šitą su rugpjūčio pabaiga, dedu varastopo jasteles, o paskutinis gydymas būna garino, su keptujam garino oksalą. Gal su daugiaukščiai, to hybridinio daugiaukščiai tiek, o dadanas tai kažkas panašaus, bet dadanai praktiškai pas mane nevežiojame stacionarią stovį. Tai dadanas jau labiau pripažįsta 22 rėmų ir 40 magazininių rėmelių. Ten irgi iš pradžių plėti lyzdą mažą, prasideda pavasariniai medunešiai ir va klevai visai būna ir klevų paimo, kaip su karmika medaus. Arba būna gausiau, ne kad blindžių, bet visų kitų karklų giminės augalų yra miškuos, yra medunešys, kur stovi bitės. Tai pirmiausia, prasiplečia lyzdą, sustiprin lyzdą iki 7-8 rėmų ir pradeda dėti į 7-8 rėmelių magazinus. Ir tais magazinais pato žaidiniai, patruputį nuėmi tą rūšinę medaus, atsiranda 10 vietą rėmelių, dedi 10 ir po to plėti, kai jau prasideda, jeigu rapsai arčiau, tai plėti nebe 10 rėmų, nebeplėti daugiau į plotį šeimų, bet taip pat keli du magazinus vienas ant kito aukštyn, nes irgi dviem eilė magazinai eina, o po to baigėsi plė šeimos ir užsidėdų magazinai horizontaliai pasiguldo 2 po 10, o po to apačioje padėdė vėl 2 po 10. Tų didžiųjų magazinų, tokį kaip apie 15 rėmelių, aš praktiškai jų nenaudoju, nes nu, jie irgi sunkus yra kiloti, jeigu reikia išimti. Keletą vėliudą gal yra likusių, bet ir taip per pus perpjauti magazinai po 7 rėmelius yra, kad būtų lengviau kiloti. Gal tiek pradžio, o kas daugiau filmukė tai buvo, kažką filmuotai medžiagai pamatys, kas, jeigu klausimų dar kokių yra, galit paklausti. Tai sveiki, Rimantai, tai jūsų bitininkavimas realiai iš dviejų dalių susideda. Vienas išvežiojat, kur vežiojat, taip. O kitas, didžioji kaip ir tuose bitynuose, tas mišrus vadinamas, kur jau didesnė. Taip. Nes man ir stovi stacionaras, stovi ir kur apsiskraidimo, man ir pasidarytas skidelis motinom apsiskraidyti, yra tos tėvinės šeimas tenai susiveža, prašiausiai avilienė išvažiuoja, bet jeigu reikia, atsivežu šeimas iš šito daugia aukščio avilių, perkeliu, ir man tas kraugina, bet jau praktiškai būna visą laiką išrudent, man tos šeimas, katros į motininės, kur bus katronai auginami, tai
Irgi tuos laikau ir yra keletą tokių vietų, iš kur man vežti bičių neapsimoka, kadangi pilnai užtenka medaus bazė gerai yra toje vietoje, kur yra aviliai stovi. Dar tiek, kad... klausimas, ar iš tų stacionarių darat pastiprinimą, kai vežat įvežiojimus tuos? Įvežiojimus, jeigu reikia, aš sudaro papildomą šeimėlės. Ai, tik šeimėlės. Bet rinktinės pas man kategoriškai yra ir šeimelės visos renkamos rinktinėm, niekad neskaldo avilių, nemažina, kaip kiti vos net pusės skiria, kad čia to užtenka bičių. O būna tokiu atveju, kad tas rudeninės šeimas, nu kaip rudeninės liepos mėnesio šeimas, aš darau krestinius piečius. Paprasčiausiai sikrečiu beveik iki 3 kg bičių, duodu motą, duodu korius, du korius su duona su medum, toliau dirbtiniai koriai, ir duodu maistą ir jos pačios susisivo pasiruošę tokias, nu, kaip sakant, ruošia atsargą šeimų, katros gyvens, nugydau iš karto jas, nes tada labai gali efektingai nugydyti tos krestinius piečius. Antras dalykas, jeigu nebeveži tų bičių į medų, nes šis dobila į grįkį, tai jas ir geriau suvaldyti yra dėl rudeninė. Nes tai mažiau bičių, susitvarkai su jomu, karne kartai par tiek į po to sumažėja, tai to pasinaudoja, pasidarė atsargo šeimas, kad jas atbūtų. Pavasarį, jeigu yra perteklis arba yra norinčių, aš visą laiką mielai parduodu šeimelės, kad pavasarį per žemojusias, nes tikrai negaila, kadangi jų man ypas su karne, kad tai, kai suspėtimu, kai kariauja, tai visą laiką prasiplečia. Nu, smagu girdėti, kad tokia irgi įdomi technologija savotiška, gal ir nėra labai didelė naujiena, bet tikrai įdomi. Jų nenaujiena, bet tako, va, tik tas, kad Bakfastas ir Italės, kur yra gausia šeimas, yra gal truputį kitaip. Ir Dadanių stavilios dabar žemoja šeimos ir net ir po 12 rėmų palikusias yra, kur Italės, kur tikrai stiprios šeimas yra ir Bakfasto. Daugiau aukščio avilio, kaip ir Bakfasto 10 rėmų, turbūt ir būtų pomažiai. Nu, bet gali kontroliuoti jų, apribojant jų dėjimą, viską motinas gali susitverti, nes kažkaip prie šito nepriprato, su karnika nuo senų laikų susidraugavęs buvo, tai taip ir dirbu su karnika didžiąją dalimą. O sakykit, man tai ir Dainiui galbūt irgi tas pats adresuotas klausimas, aš nesu tiek daug su karnika susidūręs, kiek skiriasi, kiek jūs maitinat žiemai gryno cukraus? Aš savo žinau, kiek aš invertuotą sirupą aš vartoju, nes nenaudoju, nes man vėlyvesni maitinimai yra kiek. Aš invertuotą sirupą iki, nu, kepšėjimas, jeigu matau, kad yra gavę lipčios, tai stengiuos pakeisti korius tuščiais, maksimaliai, kad nepakliūtų lipčios, nes prie miškų man su lipčiam yra problemų. Jeigu aš maksimaliai pakeičiu viską maistą medum, sirupu, man reikia iki 20 litrų sirupų. Karnė. 20. Tai čia išeina iš 6 Dadano rėmai maisto. Nu, iki 6 Dadano rėmų. 5 gerai. 5-6, nes daugumo ant 6 prisineša 6, tas 6 lieka po to papildomam pamaitinimui, jis iš avilio net nekali, nes jis tas pilnas su sirupu arba su medum rėmas, jis yra kaip šalčio akumuliatorius, šalčio šilumos, nes neduoda tokių didelių sviravimų avily. Taip, labai svarbus dalykas, labai svarbus dalykas. Yra tas laikyti, o laikyti jį viduje lizde, tarp diafragmų, tarp lizdo, jis yra jau tuščia erdvė. Bitėm irgi yra, tai kas, kaip sakant, dideliam name, 4 kambarių būtė gyventi vienam žmogui, biški jau per erdvų yra. Tai čia yra tas pats, tai sakant, išlaidas ir visą kitą bitėm, tai todėl tengiuos suspaus šeimas, sumažytas šies, kad maksimaliai erdvė išnaudota, o įkelti į vidų, bet kada įkeli. O jeigu nereikia, tai nes karnika labai anksti išeina, iki šaltės nemorė dirbantį bitę yra ir, pavyzdžiui, klevus, pakavus kabinu, klevus, kas kokie 4-5 metai, klevų medaus, taip jau tenka ir įsisukti. Jau yra ko ir pavaišinti draugus ir netgi. Nes jau retai, kas, ypač kas su Bakfastu dirba, tai tikrai nelabai žinau, kas tokio medaus gauna tikrą pavasarinę, nors jis jokia žibučiai, ne žibučiai, bet klevų, tikras klevų medus. Ir tas darbas tokį, aišku, gal norint, kad mažiau to darbo būtų, gal Bakfastas kai kas sako, oi, man ramu, nebespiečia nieko, man nieko žiūrėti nereikia, kiek daug tai dirba, gal. Bet kažkodėl kitą kartą tos dinamikos noris, nors darbo daug, bet dinamika savo irgi turi šarmo. Taip. Vis tiek technologija ar Bakfastas, ar tas vis tiek darbo yra, reikia suprasti tą technologiją, ja, ką dabar yra. Visur darbo bus. Kreda yra toks. Žinot bičių biologiją, kad jos gerai gyventų, kas liko, liks bitinių. Taip. Nu, jo, tiek, čia irgi ir man buvo klausimas, kiek aš maitinu, tai aš praktiškai duodu maisto. Pas mi irgi karniką ir aš tik su karnikais bandęs Bakfastas, bandęs Italės.
Man jos pavasarinio niekada neduodavo, o pavasarinis jisai, nu vis tiek pats mauliausias, visi laukia šviežio. Tai aišku, su klevais tai vėl, ten, nu, neužtaikė kiekvienais metais, bet kas keturis. Ne, tai ne visos šeimos, tai ne kiekvienais metais, faktas. Ne, tik dėl šeimo dažnai būna, kad klevai pradeda žydėti, ateina kokie šalčiai ir žiūrėk, ir tenais tie žiedai nubyra ir niekas. Taip, tai sakau, kas ketvirti metai pagauni klevų medų. O pas mane kaip tik yra šalia miškų, ir, nu, to prasme, aš gyvenu ten per 50 metrų nuo miško, kur daug klevų yra. Ir klevų, ir ten pasu kitų, ir ten kitam skyriui taip pat yra. Tai, nu, tai tas yra smagu, ir tik tai su karnika. Dėl maitinimo duodu, ar galvoju, kažkui tai 12-15 litrų, kažkui tai daugiausia, daugiau neduodu aš niekada. Bet jūs paliekat medaus, jūs paliekat porą korių medaus. Nu, aš nekuriu palieku, aš palieku visą korpusą tenais. Tai, nu taip, apačioje, taip. Vadinkime, į tą meduvę suneša. Taip, į tą meduvę tik ir suneša praktiškai ten apie 10, reiškia, ten kažkur tai litrų, tai dar kitur, jeigu ten buvo išėmęs, kažkiek tai būni paliekęs, nu, tai dar jos į tą žemesnį korpusą kaip tik prisineša. Ir dar nepaminėjau, kad pavasarį irgi darau skatinamą į tokį. Tai aš būna tada dar kokį korpusą, nu, tiesiog pas mane yra tokios plėvelės standžios, reiškia, skaidrios, su ten. Tai būna dar tuščio korpusų uždedi ir pavasarį, reiškia, jau virš tos plėvelės, virš viso šeimos, virš viso lizdo. Tiesiog medaus būna ten pusritiko kokį ar mažesnį ten apvirti, bet kuris susikristalizuoja, nes kartais būna pas medus, kadangi irgi lipčios nemažai būna, tai kartais jisai tik tai kokį. Nežinau, kovo mėnesį pradė kristalizuotis, tai tokio ne, bet vat, ypač pavasarinė ar ten kažko tai kita, kuris greičiau susikristalizuoja, tai paėmė apvirti uždėdį ir jom ten labai gera paskata. Paskata gauna šilumą, gauna pakylantį drėgmę iš avilio, drėgmės perteklius absorbuoja tas medus, sutraukia, kiek drėgmės absorbatorius gaunas jisai ir. Bet netakiuoji, to medus nepaminėjau, to medus niekad netakiuoji, ką dedi viršui, tokiam palaikomajam, jam palieka pačiom atsekiuoti. Jeigu uždedi korį ir atakiuoji, tada jas labai suskatini dirbti, jos tada pradeda kitais darbais, ypač pavasarį, kai uždedi va tą pirmąjį. Tada jas labai stipriai nešas, taip stengia surinktą medų, jis ne visai vietoj stovi, o kai iš užakiuoto, jos pasiima tiek, kiek jam reikia. Kai už diafragmų sudedi va tą skatinamą į sudedį, tai tenai jau atakiuoji, kad jos susineštų, kurie dar reikia koriai būna be perų, bet yra medaus likučiai, kad jie nebepaliktų vėliau. Dar vieniam metam jos irgi atakiuotas dėdė už diafragmas, kitą kartą įputį ir vandens įpurkšį su pulverizatorium, kur susisukravęs, kad būtų vandens nebereikėtų, kaip girdykla atidirba tas korys ir, nu, tokio būdai įsivalai korys, o po to jos įkelia atgal per ramą auginti. Su tokiais. Kas gal dar daugiau kokį klausimą, kas gal kažką taip trumpai aš. Prabėgom. Gerai, gal leiskim, tada dėkui Rimantui iš pristatymą, leiskim, galbūt Richardas yra pasiruošęs irgi tokį bendrinimą padaryti ir tada galėsim jau tęsti diskusiją. Gerai, pamėginsim, mes čia kažką. Labai džiugu, kad pradžiai noriu pasidžiaugti, kad tikrai žmonės su didelė patirtim ir įdomiom technologijom bando, daro ir panašiai ir dalinasi informaciją. Va, palauk, aš bandau, ar man čia vyksta. Ar matosi kas nors čia? Taip, matosi. Čia tiek vieną paleisti. Gal ne tą pašalą. Jo. Gerai, bandysim, tada aš labai trumpai stengsiuos, kiek įmanoma, trumpiau, ką aš išrašiau iš savo literatūros, iš jūsų, ką išgirdau ypatingai. Čia yra keletą nuotraukų, daug kas bus matyta. Gaila, nematau, ar Mindaugas Čeplikas prisijungęs, ar ne, esu jo vieną avilį idėjas kaip pavyzdį. Ir panašiai, tai labai trumpai ir tada pratesim įdomią diskusiją, nes jau matau, beveik jinai buvo užsikūrus ir panašiai. Tai gerai, šiek tiek apie avilius. Va, kaip matot, pririnkau įvairių tipų avilių, ypatingai tie, kur va, ant šakos arba pastogė, tai irgi galim vadinti aviliu.
sąlyginai ir tų tipų įvairių, įvairiausių yra ir jie skirstomi ir kiekvienam mes pasirenkam patys individualiai. Iš pradžių, sakykime, kas liečia mano patirtį, tai žymiai mažesnė, gal tik 10-12 metų, bet irgi visokių variantų ir Dadano gulstiniai 22, paskui pats prisiminiau, kad rankos ne iš šiknos išaugusios, pasidariau maždaug pagal kažkokius matmenis 28 gavosi, tampomas arba netgi nenešiojamas, pastatomas ir panašiai ir panašiai, bet šitie gal labiau ne apie mane, o apie bendrus visus dalykus noriu pašnekėti. Taigi, suskirstimas, ką aš surinkau iš literatūros, ką pastebėjau iš jūsų pokalbių ir panašiai, tai daug maža vėliai būtų skirstomi pagal patogumą, tai būtų bitininkui arba bitėms, kas labiau ką mėgsta ir kas į ką atkreipia dėmesį, nes yra visokių ir bitininkų. Toliau pagal tipą konstrukciją mes paskui aptarsim šiek tiek plačiau. Pagal norimą rezultatą, tai čia turiu menį, kas nori daugiau medaus paimti, kas nori, galbūt dirba labiau ant mutinėlių pieno, kas dirbančio dadulkių rinkimo, tokio vieno kaip universalaus labai sunku atrasti, nes jis būtų labai, sakykime, nu, jisai nebus vienodai tinkamas medui, ne vienodai tinkamas mutinėlių auginimui ir vienodai tinkamas žiedadulkim ar dar kažką. Toliau pagal galimybės, ką aš turiu mintį pagal galimybės, tai pagal galimybės tiek bitininko, tiek regionai, tiek rasės ir panašiai, čia gal labiau pagal bačio bitininko galimybės, nes jaunesni turi daugiau jėgų, vyresnio amžiaus jie gal nevažinės, nevežios tų bičių, sakykime, jau pagyvenę žmonės. Netgi šiandien dienai atsiranda ir tokių avilių, kurie tinka silpnaregiams arba fiziškai silpnesniems žmonėms. Irgi yra technologijų visokių, esu radęs, jeigu kam bus įdomu, galėsiu pasidalinti. Ir dar taip pat galėtume mes juos suskirsti ir pagal pagaminimo medžiagas. Va. Dabar apie šiek tiek apie pagrindinius avilio gal kriterijus, bet čia tikrai nėra dogma, nėra, kaip pasakyti, auksinis tas brys, standartas ar dar kažką. Anksčiau ar vėliau bitininkas sukuria savo avilį ar patobulina esantį. Ką aš turiu meni, tai, sakykime, tiek aš pradėjau, tiek tenka bendrauti dabar su jaunais bitininkais, nemažai kreipiasi patarimų, kaip ką daryti ir taip toliau. Daugmaž yra literatūros tikrai labai daug ir YouTube'ai, ir šiaip literatūros, spausdintinės ir visokios kitokios. Ir netgi paklaus draugo, aš taip vadinau tą kriterijų, tai visi patars ir turiu susidūręs su keletą bitininkų paskutiniu metu. Vieno paklausė, vienas taip patarė ir tik tai jis gina, sakykime, korpusinius avilius, kitas ne, tau kaip pradedančiajam reikia Dadano ir tik tais tas 22 arba 18 rėmų, taigi dabar daro ten pasiūlymus visokius ir taip toliau yra prekyboje jų ir panašiai. Ir ką aš noriu pasakyti, kad pradėję jie vis tiek pasitobulina pagal save, va netgi ir kolega Rimantas minėjo tą patį meduvę, gali dėti tu vieną 20, bet gali suskirstyti ją į dalis, po 7, po netgi po 5 esu matęs suskirstęs meduvę, jisai gražiai uždeda, nes kaip pakilnoji tų 20 remelių tų pačių meduvinių, pilna su medum ir kai reikia tau atplėšti ir kai tu gali savo drąsiai išsikelti 4 dalių, suskirstęs gal taip, tu prarasi porą tų remelių, bet tau lengviau bus ir iškelti ir panašiai. Tai va, anksčiau ar vėliau mes pasitobulinam arba susikuriam savo tinkamą avilį. Toliau, pagrindinės taisyklės bičių gyvenimui. Tai, kaip jau yra suminėjęs, nesyki geras bitininkas visada galvos apie savo biteles. Ir pagrindiniai, kaip ir žinot, jau yra šios taisyklės šiluma, drėgmė atitinkamų momentų. Ką aš turiu galvoje apie tą drėgmę, tai kada, sakykime, žiema, kada nėra perų, turi būti jos ko mažiau, kada atsiranda perai, jau drėgmė turi didėti, šiluma irgi didėti, reikia saugot, tiek šilumą, tiek drėgmę. Vasaros metu vėl besivystant šeimai reikia tos drėgmės dar daugiau, šilumos gal, sakykime, galima, jeigu šiltos dienos, šiltos naktis jau šiek tiek mažiau, gal kartais netgi tenka ir vėdinimą daryti.
Ir dar trečias vienas iš tų kriterijų, kaip žinot, yra maisto pasiekiamumas, ypač va žiema ir ypač va dabar va prasideda, kada mūsų orai kaip svarstyklės, vieną dieną minus 15, 17, kitą dieną jau plus 3, o dar trečią jau žiūrėk ir plus 8 greitai bus. Netgi vakar va, pas mumis krašte, sakykime, ryte buvo minus 2, o vakare nukrito kai kur netgi iki 21 šalčio. Tai, nu, čia sakau, tokias gan didelės svarstyklės ir visko būna. Tai tas šiluma, drėgmė ir maistas irgi sunku išlaikyti aukso vidurį, bet manau įmanoma. Tai vienas iš, sakykime, trečias kriterijus, taip pat bitininkui turi patogus avilys irgi būti, jo tikslai kokie yra bitininkystėje, kaip ir minėjau, ar mes norim motinėlės auginti, ar mes norim medaus, ar mes norim bičių pienelio, tai vėl tą avilį galim prisitaikyti. Aišku, galima visus juos pritaikyti, bet nelabai bus galbūt patogu, tai dažnai bitininkai tą ir padaro, savo prisitaiko tos avilius, jisai, sakykime, bent aš irgi, ką mastau, tai kad motinėlio auginimui, pienelio rinkimui bus vieneviliai, o medų rinkti, dar taip mastau, įvairių technologijų tikrai bus kiti ir ten bus sukoncentruota į medaus rinkimą. Dauguma irgi taip daro, ką ir paminėjo ir Rimantas, kadangi jis užsiima dviejų, sakykime, krypčių bitininkavimų, tai pas jį yra bitininkystė ir vežiojama ir yra stacionari. Na ir dar vienas iš kriterijų, ką jau ir buvau minėjęs, tai bitininko sveikatos galimybės, ar jisai turi sveikatos, ar jisai, sakykime, tą patį nugarą, tie patys sąnariai, riešai visi, ir šiaip su amžium ta mūsų sveikata negerėja, bei pats bitininkavimo būdas irgi, ar jisai drevinę galbūt bitininkystę užsims, ar jisai stacionare bitininkystę, ar jisai gal nori bitininkystės tik tai porą aviliukų turėti pas save sode pasidėjęs, jam ten relaksas, jis ateina pakvėpuoja, tai irgi yra terapija savotiška, kaip yra sakęs ne vienas, kad va prieini prie pirmo avilio, dar kažką atsimeni, ką žmona sakė, prieini prie antro jau nebeatsimeni, ką sakė, o prie trečio priejas tu galvoji tik apie bites ir apie jų teikiamą malonumą. Na ir dar vienas iš kriterijų, pagal kurį galbūt galima skirstyti irgi tai pačių avilių saugumas, tai išoriniai faktoriai. Tai, kaip žinot, dažnai mūsų ypatingai žiemą įvairūs paukščiai puola, kaip ir Dainius minėjo, tai zylės, tai tie patys geniai užpuola, išlesa, tos pačios pelės visokios, dar kažką. Reiktų nepamiršti netgi ir dėl avilio. Nežinau, jau tikrai esat nesiki girdėję ir pernai, ir užpernai, kada būna pavogiami netgi aviliai su visom bitėm arba tiesiog išdraskoma nuo vagių irgi kažkoks apsisaugojimas, bet ten nu, kiti stato kameras, kiti, kad neišneštų viso avilio, vos ne prisuka prie žemės apie kažkokio objekto tos avilius ir panašiai ir panašiai. Taigi, dar, sakykime, noriu apžvelgti tokius dalykus kaip standartiniai ir nestandartiniai aviliai. Kodėl tai svarbu? Svarbu dėl to, kad jeigu jūs paskui papasakosite apie tos standartinius vyraujančius Lietuvoje ar nestandartinius irgi vyraujančius ir to pačioje Lietuvoje ir šiaip visame pasaulyje, svarbu dėl to, kad įranga, jeigu jūs pridėsit nestandartinius avilius, sakykim, kurių rėmeliai bus nu, ne dadano, ne rūto ir ne magaziniai, ne meduviniai, bet trumpesni arba platesni ar dar kitokie, tai su įranga vėl atsiras šiek tiek problematiškų dalykų, nes tokios kaip įrangos didmeniniai prekyboje labai nestandartiniam aviliams labai sunku rasti. Bet aišku, jeigu jūs tai turit nedaug ir galit patys susikurti ir daugumą tai ir pasidaro, aš ir pats neseniai perėmiau kaime pas save iš vieno buvusio bitininko keletą šeimų, bet jie ten buvo iš vis rėmeliai, net nežinau, 30 ilgis, aukštis 22. Visai pats sako, man tai buvo patogu, aš pasidariau metsukį ir taip dirbau, nes pas jį žmogus, sakykime, neįgalus. Viena ranka turi tik 3 pirštus, kita ranka 2 pirštus, nežinau, nu, kažkokią nelaimę nesigilinau, bet jam sako, man būdavo taip patogiai, jie nėra sunkus, dar kažką ir panašiai dirbti. Jisai turėjo tokių rėmelių ir tokią standartą savo susigalvoto. Tai įranga, sakau, kaip tu medų sukdavai, sako, aš pats savo pasidariau viską, tiek medų įsuk, tiek kitus dalykus įsuk. Va, pačios priemonės irgi ten, kaip ir minėjau, medsukis, atakevimas, sandėliavimas, tų pačių vaškuolių gavimas nestandartiniam aviliam irgi yra sudėtingas, aišku, jau atsiranda papildomų dalykų, kaip įsipjausi. Taip, tai nėra daug,
Tai daug gal ir laiko netima, bet tai irgi yra laikas ir papildomas išlaidos. Kaip ir minėjau, remeliai ir kiti visi dalykai susideda į tą reikalą. Pagrindiniai standartiniai aviliai, nu, tai šiandien dienai, ką mes jau ir aptarėm, galbūt Lietuvoje vyraujantis, tai būtų danano tipo remelis, rūto ir tas meduvinis. Aišku, yra gal jau kažkas bitininkauja ir ant kitų, čia pernai darėm irgi pristatymus visokius ir panašiai. Va, o nestandartinių tikriausiai žinot, tie patys Farero remelis, švediškas, ten va, Paulius mūsų kolega yra iš Švedijos, jisai bitininkauja ant Švedijos ir jis ten susipirko visą įrangą būtent tokiems remeliams ir visus avilius viską. Tų nestandartinių daugiau visokių yra, netgi tie patys, sakykime, aviliai drevinės bitininkystės, aišku, gal ten labai nedaug to medaus pasima, bet vėl vis tiek tai yra paimamas medus. Va, ir čia tokia paveiksliuka idėja, kad tų aviliukų yra visų visokiausių ir panašiai. Ir aptarsime dar juos, manau, pliusus ir minusus. Taigi, avilys pagal bičių galimybės plėstis, dar vienas iš kriterijų, sakykime, tokių. Tai pagrindė vyrauja tai du tipai. Statusis avilys vertikalusis, tai va, ką minėjo Dainius, va, tas pats Kestutis pristatė, aš ir pats šiandien dienai ant tokių tokio tipo avilių dirbu, tai yra dažniausiai korpusiniai ir jų visas plėtimas vyksta į viršų. Sakykime, va, kai ir Dainius minėjo, tiesiog korpusais gali plėsti. Kas plečia į viršų dadanais, tai dažniausiai pradžioje remeliais, rėmais. Su rūto irgi yra sistemų visokių, tiek rėmais gali plėsti, tiek visais korpusais, žiūrint kokiu momentu ir ko tu nori pasiekti vėl. Ar tu nori daugiau medaus surinkti, ar tu nori mėlės auginti, ar tu penelį rinksti ir dar kažką. Na ir antras tipas, tai tas bulšesis avilys, horizontalusis. Čia va, paėmiau Mindaugo Čepliko avilį. Jis yra tas šiesis, pas jį ir šiaip dar tas standartas kitoks. Tai šitame avilyje viskas eina plečiama į šonus, horizontaliai. Tai pagal galimybės plėstis toks realiai skirstimas ir būtų. Na ir tie nestandartiniai visokie, kur, sakykime, kaip ir jau minėti Farero, švediški, bet jie irgi jie, iš esmės tai nesiskirstai horizontaliai arba vertikaliai plėsim. Galbūt prie tų nestandartinių malichį, to Milenino galima galbūt priskirti tą su stalčiais. Ne, Mileninas dirbo, žinok, su rūto tipu. Bet paskui ten su stalčiais, kai jisai pasidėjo. A, ne, tai kai, jo, tai technologijos, taip, bet pagal galimybės plėstis, tai, sakykim, standartas pas yra rūto. Jo, iš nestandartinių, tai čia va, matot dabar naujojo nuotraukų, iš molio padarytas, gali būti padaryti ir iš žgūto šniūro ir kokių tik nedaro dabar iš rasto ir panašiai ir panašiai. Grįžta tą drevinę bitininkystę į madą, viskas tvarkoja, įdomu, faina ir kodėlgi ne, žmogui bitininkystė, kaip ir sakiau, yra hobis, relaksas, terapija, palaidavimas ir panašiai. Tai va. Dabar dar trumpai galima irgi skirsti medžiagos avilių gamybai. Tai būtų kas, na, aišku, standartiškai mediena. Mūsų minėti tie poliuretanas, polisterolis, PPS, PPU, sumuštinis, tai ten jau eina ir mediena, ir faniera, ir polisterolis, ir visa tai sukalama ir panašiai. Kaip jau minėjau, faniera, aš pats buvau vieną kartą pagavęs mintis, dar kol buvo pati faniera pigesnė, darytis iš 22 arba 28 mm storio fanieros. Tiesiog dėžutes, korpusėlius ir darytis, bet kai labai viskas subrango, paskaičiavau, kad žiauriai labai jau brangus išeina, bet to labai ir sunkus. Iš tikrųjų sunkus, gaunas, kos turėsnė paniera, to sunkesnis avilys. Na ir tos kitos medžiagos, kaip matote, ir iš molio yra padaryta, ir iš siūlų, ir iš šiaudų daro įvairių variantų, ko natūralesnės tengias, kai kurie daro iš rasto tuščia vidurio ir panašiai, ir panašiai. Aš net kitų nebeieškojau, tikrai, kas domitės, rasit pilni internetai ir tos informacijos. Ir jeigu kam įdomu ir kas supranta rusiškai, labai neblogą variantą, daro diukario, vai tie patys irgi jie džiaugias, labai natūralus tas medus, tiesiog padaro rastą iš dviejų dalių suneriamą,
nuveža vidurį miško, palieka, aukštai kažkur iškėlė ir panašiai, ten tikrai yra tų technologijų. Labai dabar čia nesiplėsiu kol kas šiandien. Na ir, sakykime, paskirstimas maždaug toks, ir dabar šiek tiek apie pačią auksinę avilio taisyklę, kaip aš ją pavadinau, bet čia tikrai nėra dogma, jau ją netgi pasakė tiek Dainius, tiek Rimantas, tiek Kęstutis, tai aš tik apibendrinu, nesvarbu, koks tas avilio jūsų tipas, ar jūs imsit gulstinį, ar statui su korpusais, ar dar kažką. Svarbu, kad bitės galėtų apskritus metus mažiausiam savo resursų sąnaudom užsitikrinti savo egzistavimą ir savo šeimos tęstinumą. Tai ką aš ir minėjau jau pradžioj, drėgmė, šiluma ir maisto pasiekiamumas, kad kuo mažiau jom reikėtų sunaudoti savo energijos, ypatingai žiemojant, ypatingai saugant perus, kad nebūtų atskersvijų ir taip toliau, ir taip toliau. Reikia žinoti tos visus principus ir panašiai. Va. Na ir svarbu, kad avilys, su kuriuo jūs dirbsite, būtų jums patogus pagal jūsų fizinės ir sveikatos galimybės, nes mūsų kiekvieno irgi negalim pasakyti, kad tik toks ir ne kitoks, nes visos tos ir tiek fizinės, tiek sveikatos galimybės, galbūt pas kažką su regėjimu prašiau, galbūt pas kažką su stuburu prašiau ir panašiai ir panašiai, tai irgi mūsų galimybės ribotos kartais būna, tai todėl tas avilys turėtų būti mums patogus. Bitininkavimo kryptis, kaip jau ir buvau minėjęs, tai va, ar mes norim rinkti medų, ir ar norim rinkti penelį, ar galbūt tranų homogenatą, galbūt žiedadulkės ir panašiai, ir panašiai, tos technologijos šiek tiek skirsis ir panašiai. Bitininkavimo metodai ir tikslai, tai, sakykime, Rimantas labai geras pavyzdys, jisai turi dalį savo bičių, kurios vežiojamos, sakykime, laukus, sukeliami, kiek supratau, Rimantas gal dar toliau papildys apie savo tą vežiojamą bityną. Va, ir tikslas, kaip ir minėjau, ką mes norim pasiekti, ar norim mes surinkti labai labai daug medaus, ar norim turėti daug daug bičių, ar pavasarį šeimėlės pardavinėti, ir panašiai, ir panašiai. Va, na ir pabaigai atsiminkim, kad svarbu nepakenkti pačioms bitėms, sau ir aplinkiniams. Kad, kaip ir minėjau, kartais per mūsų išprusimą arba vienaip supratimą ir įsitikinimus, kurių nenorim keisti, dažnai pakenčiam bitėms. Aš čia kalbu iš savo patirties. Nes tikrai esu ir Kestučiui sakęs ir rodęs, kad buvo momentas, kada iš 22 šeimų nuėjusių žiemot, liko pavasarį 4,5. Todėl pas mane ir atsirado izoliacija, atsirado labai stiprus gulėjimasis bitininkystė, tiek literatūros skaitimas, tiek YouTube žiūrėta, tikrai praleista net tūkstančiai valandų kai kuriais aspektais ir dar vis daug klausimų kyla, nes ko ilgiau bitininkauju, kažkodėl negudrėjau, tik tai kaip tik atrodo kvailėjau ir dar daugiau kartais klausimų iškyla. Nes bitės unikalus dalykas, unikalus gyvis, kuris vis atitinkamoje situacijoje kitaip kažkaip gali pasilikti, nes tai įtakoja orai, įtakoja vietovė, įtakoja tą patį rasę ir panašiai. Ką ir minėjau, supraskite bičių biologiją, jų procesus, instinktus, taip, nes bitės dauguma vadovaujasi instinktais, jų pagrindiniai instinktai, kaip ir žinot, išgyventi, pratesti savo egzistavimą, išauginti pakaitalą savo, bei žinokit savo tikslus ir norus, nes ir stenkitės nesibalaškyti, jeigu jau pradėjo daryti kažkurią dalį bityno ar visą bityną, kad dirbsit ant medaus, vidury sezono nebesiblaškykit stipriai. Nebepervedinėkit viso bityno į mutinėlių auginimą arba, sakykime, mutinėlių pienelio. Taip, galima kažkiek, bet prarasit ir tą, ir tą tam. Na ir pabaigai, mąstykite kaip bitės, mano pasiūlymas. Dar noriu dadėti, kaip ir minėjau, va, tas pats ir Rimantas, Kestutis ir Dainius, lygiai taip pat turi didelės įtakos mūsų bitininkavimui, tiek veislės rasės bičių. Lygiai taip pat aš nuo savęs galiu dadėti regioną. Iš praktikos jau trečias, ketvirtas sezonas pastebiu, ką paima Dainius pavasarį medų, galbūt paima Rimantas, pas mane nepaimsi, nes ir pernai Kestutis buvo pavasarį atvažiavęs, mes be pafaikės, be striukės storos, pas mano bitės nenuvažiavom. Kai tuo tarpu kažkas gyrėsi, kad Kaune lupa pilnumoj klevų medų. Tai kol kas tiek iš mano pusės ir happy beekeeping. Ačiū. Puikus pristatymas. Kaip tik čia labai, labai gera mintis su tuo, būtent tas apibendrinimas, kad temperatūra, drėgmė ir maistas, tai trys esminiai dalykai, būtent
tą ir bandysiu šiais metais taikyti, kad pavasarį paleisti ant ne ant viso rūto korpuso, ant meduvinio korpusėlio, čia per krivelę, kad būtent viskas būtų ir drėgmė, ir šilma, ir maistas, viskas vienoje vietoje, ir tas pavasarinės būtent vystimasis būtų toks, jau intensyvus, ir būtent bitėms sukurtos visos komfortabilios sąlygos išvystytis tikrai pirmąjį kartą. Tai čia būtent kaip tik ta mintis turbūt ir eina, kad drėgmė, temperatūra ir maistas, kad vienoje vietoje viskas būtų teisingai sudėlioti ir viskas tada tikrai turėtų būti neblogai. Aš dar, jeigu galima, Rimantui klausimą apie jūsų tą išvažiuojamą į bitiną ar dar kažką. Ar jūs tuos avilius nuolat laikot ant tų ratų, ar juos kilnojat, ar kokia ten maždaug metodologija pas jumis yra? Pas mane yra moduliai, yra priekaba, pakišama priekaba ir vežamas platformas. Tai dalį vat, savo dariaus, buvo ir Vilara kaip gamino panašiai to principu. Yra platformos, yra nuo 12 iki 18 aviliukų. Ai, bet patys aviliai ten yra, stovi lygiai tokia pat, kaip stovėtų stacionarai. Šitie daugiaukščiai aviliukai stovi, sudėti yra, vat, jie sudėti yra, paruošimas. Tai gal dugną aš irgi pradžioj keičiau dugnus, kadangi dėl tvirtinimo reikėjo, nes skersiukai reikėjo dėti, prie polistirolinių prisukų buvo sunkiau juos tai tvirtinti, kad savo svorį neišlaikydavo. Dabar yra dugne yra kojelės 5 centimetrų skersinė prikalti ir jie man tarp priemo neduoda vėliam nesukiotis, net ir per didesnį duobę, jeigu ir krestelėtų 5 centimetrai pašokti avilį, tai reikėjo važiuoti kaip su malkam, nebesubytėm, kad avilį pamestam. Jos tik suriši diržais ir man šitai ant platformų stovi visus metus. Ir turi dar Rudaminos gamybos 3 traktorinės platformas po 12 avilių dadaninį, tai dėl dadaninį man lyko, kadangi platformos yra, su kuriuom reikia vežiuoti dadaninėje vėliai, kur stovi, bet mažiau aš bevežiuoju traktorium, kadangi pasiruošiu šitie man modeliai, yra per važiamis, aš naudoju transporterių, kad turiu autobusėlį ir tokiam vietom vežiuoju su to autobusėliu, man per naktį aš įveikiu 4 platformas, nu, jeigu gražia naktis mėnesieną, tai ir 6 platformas spėjau persivežti, bet su mašina daug lengviau, daug greičiau ir daug toliau, gali netoliau nuvežti, nes pavyzdžiui, vienam pervežimui man užtenka, nu, 1,5 valandos vienai platformai. Jeigu dar iš vakaro pasikeliu platformos aukštyn, tai tada jau pilnai. Tik tai vieną dalyką galiu pastebėti tokį. Pas man yra žydiškas sustatymas avilių. Pas man lakos stovi į vidurį platformos, ne į išorę. Dėl ko? Eksperimentas 4 metų. Mikroklimatas, bitės kyla išskrisdamos iš avilių aukštyn. Niekad neskrenda, kaip jeigu iš šono stovi lakos, tai įskrenda jos tiesiai laisvą erdvę, jom įskrenda ir jos kyla per platformą, ypač žiūrint yra problema. Kyla per viršų ir skrenda, nu, žmogaus ūgį. O kai iš ten įskrenda, jos kyla iš karto į 2-3 metrus į viršų, kyla ir tada tik skrenda iš šonų. Vienas variantas, antras dalykas, prie platformų šitų modulių padarytų, yra skersiniai, per kurias reikia laipėt, aišku, amžius kojas nebetos, tai geriau kapetėlis, jeigu reikia iš lauko, galiu pasistatyti ramiai, jeigu daugiau korpusų susikrauna, prie bet kurio avilio prieinu. Prieimas, prie priežiūrai geriau, o prie lakos nedažnai reikia lyst, kad prie lakos eitinu žiemą, jeigu pavalyti lakas reikia, tik tokia atveju. O taip visas darbas yra aplink platformą iš lauko. Ir daug kas šitų platformų atsisakė, keletą nusipirkau, kas jau buvo anksčiau, nusipirkė iš Vilaras, neprigyja visiems, kad aukštai. Ir antras dalykas, kad reikia laipėti per skersinius. Bet čia yra, prieš 3 metus pirmą eksperimentą padariau vieną platformą, dar prie po metų 4 ir dabar visos platformos pilnai yra taip susukti aviliai lakos į vidų. Tai jūs prie tų avilių realiai einat iš išorės, sakykime, taip, ir taip, ten dirbat su, vos ne su pastoliais galėtum kažkokius minimalius pasistatyti ir savo daryti? Ne, jeigu reikėtų, galiu pastolis, bet yra galimybė koją sukelti, bet va su kojų sukelimu yra į grykinį medų, kai vežu. Grykiam yra labai pliusas, kad yra aukščiau pasikeltos platformos, yra virš grykio lauko stovi jos pakeltos. Ir antras dalykas, jeigu aukščiau pakeliu platformas, nebereikia pačioj šienauti. Žolė nebelenda. Nu jo, čia yra irgi savų. Čia yra savų. Klausimas mano buvo, tai jūs ten ir žemojat ant tų platformų, realiai. Taip, suvežu platformas į juostas, dabar va yra tie polistrolio aviliai, yra problemos, yra, kai kelios vietos žemojimo yra, kur ir geniai zylės, yra viršai tinklas, uždėkti tinklai, šoną finiuoju per metalinį, nu, tvirintų sietų plonučių, kad pro šonas neįlysto, viršio pakeli, virš platformų pakeli tinklus ir viskas padengta po tinklais, paukščiai
nekenkia, kažkas buvo man pakomentavę manęs, kad vat, gali keunės. Keuniam yra spastai, apgaudai keunės, jų tiek daug nėra, kad masiškai kiekvieną avilį pultų, bet susitvarkai su tuo. O ta žemojimas ant platformų ir jeigu reikia, pavyzdžiui, platformos išvežtas, jeigu kokį problemą su šeima, šeima iškart brokuoja iš medunešė, ją parvežė į kitą vietą, toje vietoje nuvežė panašaus stiprumo šeimas. Sustatai vėl atgal ir stovi tas. Tai daugmaž pagal tai dirba šeimas pagal savo stiprumą. Nu, puikiai matas, kad sistema išdirbta viską ir labai džiugu, kad dalinatės šitais dalykais. Nu, Gal gi teko negaila. kalbėti kam nors apie tipo tuos namelius, kur irgi daug bičių vedžiojama, kaip berendėjaus yra ten Bitybės kitur. pačias. Nu jo, bitydės. Atos. Tai yra pas kolegą, čia ir kaip ir vieną paveldėti turiu, tai bitydės jas yra ir pliusų, ir minusų, yra dėl darbo jos. Pliusas tas, kad yra kai kas pasidarė pas Anturį rajonį, yra platformos padarytos su stogais, bet stovė evliai vidui, stogais sienos daugmaž padarytos, yra tas taikas, kad gali dirbti ir linuojant lietui. Nes, kaip sako, pas bites kada galima eiti žiūrėti bičių. Sako, vienas variantas, medaus imti negali per lietų, nes kadangi prilyja į medų, visą kitą įmanoma dirbti. Taip. Tai va, vien dėl to yra, bitidės yra tas pliusas, ar didesnė vėjai, ar taip, bet antra bėda yra, dūmai, sveikatos atžvilgių, nu, nesudaro visiems, dūmų gauni, uždara erdvė, viskas yra apribojama, ypač kam su regėjimu ir prašiau ir tekė, va, su bitidėm susidurti, kas kai kam kolegam ir padėti ir tekė, bet bitidė yra geresnis variantas, jeigu yra va, tokios galimybės, kaip vagystės kokios gali būti, kažkas žmonių daugiau lankos. Apsauga geresnė bičiui, bitidė. Žemojimo gal biški mikroklimatas geresnis yra, bet dėl darbo bitiniko, na ypač jeigu ir, nu, yra ir minusų nemažai. Yra, aš pats esu buvęs pasidaręs bitidę, tai 2 sezonus pabitinikavau ir atsisakiau. Nu, bitidė aš iš privalumo, jeigu va, tą paveldėjau, kur bitidė, tai čia ko gero darysiu tik tai dėl motinėlio apsiskraidimo viršutinę eilę bus dadanai sudėti nukliausai, o apačioje tėvinė šeimas, va tokiam dalykui gali, bet ne didžiajam. Aš su platformom praktiškai įsisprendžiu, va tai dėl vežiojimo viskas pasidarė man, aktyviai galiu vežiotis ir susitvarkai, sakau, ypač po rapso, atėmė rapso medų, išėmiau, pervežiau, man žmona padeda prie sukimo medos, aš medų per dieną išėmiau, suvežiau, šeimos paruoštas iš karto žiūrėti kiti rėmai, jau naujai rėmai sudėti ir vakare aš pakeliu ir iš rapso lauką, kad išvažiuoja jau į miškus, turi savo vietas, kur standartiškai stovi ir išvažinėja, išvežiuoja, nes turi savo miškų plotelių tokių, gan sklypų pačių nemažai, kur prisiglaus gali, tai taip, kad problemų nėra, kur pastatyti. Realiai dviese su žmona ir visą bitiną aptarnavot? Žmona tik prie medaus sukimo, nu, aišku, per kelimo akis stipresnės, jei nemano, tai jeigu lervutės perkiloja, tai jau perkiloja lervutės, visą kitą padirbu aš. Vienas. Taip. Su 200 avilių. Taip. Buvo įdomi sistema. Nu, darbo yra. Ne, malonus darbo. Nuovargis. Nes va dabar sėdžiu dirbtuvėlė, kur jau rėmai su vielo sutampytos, jau paruošta. Ne, pats rimbukus kalat ir avilius kaip? Pats darot viską. Ne, avilius perku. Aš kai ką, va, to yra, sirupus perku, todėl invertuotą sirupą perku, nes kai kurios darbus, sakau, pats susilydau vaškus, išvežu iš savo vaško daryti vaškolės. Pasiemu paslaugas, duonos nekuliu, vežu, kas kūlė tam, na ir paskirstimas darbų ir nes kitaip tikrai nepaveštum. Visko vienas padaryti negali. Na, bet jau ir medaus išsukt. Nu, gerai, kad ir ne iš 200 šeimų, bet vis tiek jau. Ne, medus pas mane sukimas, kai prasideda, va tas vadinamas klevų, kai valau, pradedu valyti prieš rapsą korpusus, valau avilius, kad nebūtų pavasarinė medaus, to, kad rapsinė medui, kad nenudažytų rapsą medaus. Tada prasideda ir medsukiai man iki spalio mėnesio faktiškai nesustoja. Nes aš daugiau nekeliu, kaip, nu, du korpusai, trečią korpusą uždėdi, kad pamaini, kad pabaigtų subrandinti tą trečią viršutinį korpusą. Ir o tokia rotacija, nes tada ir rūšinis medus įsiskiria, nebūna jis maišytas, yra kur rapsas, avietė, avietė, kas kur facelės ir pasėta laukos, vėl kažkas tada įsiskirsta pagal kitus ir tą rūšinį medų nusėmė daugmaž jis toksai mono medus gaunas. Viskas aišku. Gal edukacijas darot, gal galima į svečius atvažiuoti? Nu, edukacijų nedarau, nelabai laiko lieka.
Aš tikrai čia, kaip bičiulis pas bičiulį pasisvečiuoti, pasižiūrėti. Prašom, Biržai kraštas gražus, yra ką pamatyti ir pas bičiulį, yra ką pamatyti. Kitų kraštų, tai žinau. Ačiū labai. Gal dar kažką pas kažką kitų klausimų yra? Drąsiai klauskit, kol yra profesionalų. Labas vakaras. Kodėl jūs atsisakėt bitidės? Pasakėt. Bitidės yra... Aš kodėl atsisakiau? Taip. Todėl, ką ir Rimantas paminėjo, ta prasme, man pirmą, galbūt ar tiek nemokėjau bitininkauti, sunkiai per žemodavo. Kitas variantas labai buvo nepatogu. Dūmai, tų bičių pilna bitidė, atrodo ir duris pradarai, bet vis tiek jos skrenda į vidų ir ten apačioje prisitaško ir prisitraiško, tų bitelių buvo gaila ir panašiai, panašiai. Aš ją atsisakiau laikinai, sakykim, dabar minčių turiu darytis naują, bet pas mane buvo bitidė į abi dvi pusės, kada bičių šeimos buvo, dabar darysiu į vieną pusę ir darysiu viduj bitidės avilius stiliaus melėninoje. Kažkas esat matę, kad ten gali keturios motinėlės žiemot vienam avily ir panašiai, ir panašiai. Minčių turiu tokių sudaryti. Kad tilptų netgi šitą bitidę, tilps į lengvąją priekabėlę, kurios ilgis 2,80 m, plotis 1,40 m. Ir jis bus tokia lengva, saliginai, sakykime, viską ir gal iš OSB, gal iš netgi dailylenčių paprastų medinių apkalta ir viduje viliai. Aišku, jinai bus apsisaugota nuo vėjo, skersvėjo ir panašiai. Yra Reikia, dar vienas momentas, jeigu aš įsitrauksiu, reiškia, būtent dėl bitidžių, kad labai dažnai šeimos persiskirsto ir smarkiai sustiprėja kraštiniai. Kraštinės šeimos bitidė, o centre smarkiai nusilpsta. Ir ypač su kai kuriom rasėm dabar, kiek pamenu, likti atrodo bafastės, italės, karnika mažiau, bet ta prasme labai netolygiai šeimos reiškia grįžta. Tiesiog bitės prada, nu, prada maišytis tarpusavyje. Ir jos labiau pasirenka būtent tuos galinius, reiškia, nu, tas galinės šeimas, taip pat atrodo, turi vienodą šeimas, nes atsimenu, dar tėvukas kažką tai senai tokia darė tą bitidę, ten kažką pabitininkavo, bet žiūriu, kad paskui... Ten, jo, tai jūsų geras pastebėjimas, aš irgi tą buvau pastebėjęs, kažkaip kraštinės šeimas būdavo ir stiprios, ir daug medaus, o per vidurį, nu, jau vystydavos. Nors... Išsibalansuoja šeimas, nes jos tiesiog, nu... Bet ir netgi Rimanto, ko gero, tas vienas iš pastebėjimų, kas sako, labai gerai, kada susuko lakas į vidų. Tai tada bitės, jeigu būtų į išorę, taip, jos atvežtos į kitą vietą, išlėkė, paskui, žiūrėk, jau grįžta nebeaišku kur. O kada, reiškia, vieną prieš kitą, tai jos turi tą kliūtį. Ir jos tada labai gerai atsimena būtent savo tą šeimą. Ir ten, ko gero, tokio išsiskirstimo jau nebėra, kas bitidė, jeigu viena lygi ten siena ir tik pilakos kažkur tai yra, jos jau pasimeta, ten būna, kad dar kad dažydavo ten tai vienam kokį geltoną rombą, kitam ten kokį apvalų raudoną skritulį, nu, ta prasme, kad labiau užfiksuoti būtent, kuri laka yra šitoj bitidėj mano. Nu, tos bitės konkrečiai, bet nežinau, kiek tai padėjo, nepadėjo, ar padeda labai ar nelabai, bet tokį pastebėjimą teko ne iš vienų bičiulių girdėti. Dėl šito kliudinėjimo aš va, kaip pasakiau, kodėl tas lakas susikėjo į vidų. Vienas variantas yra. Čia jeigu yra niekad nesatau aš ir platformų, niekad nesatau įskridimo kryptį, kad būtų į galo. Tatau pilnai šonu. Nes kai bitės, jeigu yra bitytė, jos blogas oras, vėjas pakyla, grįžta bitės, jos tik gauna užsikabinti ir vat, grįžta į tas pirmas kampinius avilius. Daugiausia suskrenda. Kai pasidarė lakos į vidų, jos parskrydė, nebegauna to, netgi ir šoninė vėja nebegauna tiek. Nu, nebent pasitaiko, kai būna išilgai, bet tai nebūna taip dažnai. Ir užuovėje gaunasi jom parskrydus, kai laka prieš laką stovi. Tai čia va irgi buvo dėl to, kad dėl to maišymas, sumažėjo maišymas, aš iš pradžių bijojau, kad tikrai maišysis bitės, nes lakas, vieno nuo kitos lakas, įsivaizduokit, ten
aviliukas nuo aviliukas stovi per 10 cm sudėtas ant platformos, bet tikrai dėl šito dėl maišymosi vėjo įtaka sumažėja ir, nu, nebent silpnesnė motina, tai prie stipresnės būna, kad pradeda persikrausti, bet tokia atveju ta šeimas išveža šitą vietą, statau kitas. Bet mažai yra šitas klidinėjimas, tikrai mažai yra, kai lakas yra į vidų. Bet tai čia galioja netgi, kaip ir Dainius čia minėjo, net nebūtinai yra ant platformą kažko, jeigu tiesiog gėlė atvilių dažnai būna išdėstyti ir tie kraštiniai būna dažniausiai sustiprėję, tai apskritai, jeigu galvojant apie atvilių statymą, tai reiktų ar grupelėmi išdėlioti, pavyzdžiui, kaip dabar Imantas išdėliojo šitų variantų ant platformos, bet esu matęs, amerikiečiai išdėlioja tiesiog grupės po du avilius ir lakas į vidų ir susuka, tai sakym, čia laka, čia lakos avilių ir čia lakos, tai šešių avilių grupė ir iš lauko gali apsidirbti, bitės čia viskas labai tvarkingai nesimaišo ir tada nėra to, kaip ir Dainius minėjo, nėra to praradimo, net tiesiog tie aviliai susideda. Viena grupė žiūri į vidurį, antra grupė žiūri į vidurį ir trečia grupė į vidurį. Ir jos visos labai skraido, viskas tvarkingai, nėra to maišymos ir praradimo to bičių, nėra šeimų susilpnėjimų. Tai čia turbūt galima šitą, kaip Primantas naudoja į vidų, kad juos suskrenda ir kiekvienas gali bitinę taip išsidėlioti tos avilius, kad aplinkui galėtum apeiti lengvai, o jos tegul skrenda į vidurį ir nebus nei to maišymosi, nei kažkokių problemų. Tai netgi gyvenvietės, kas laiko bites, jeigu laiko daugiau iš šeimų, dėl to kilimo aukštyn, nes, pavyzdžiui, gyvenvietės, jeigu yra aviliai, aplinkinai, kaimynai, kad kolektyvinės sodas laiko. Nes šito būdu, nežinau kodėl, bet aš atradau tą, kad bites priverčia iš karto įskridus iš lakų kilti prie aukštyn. O jeigu bites neskraido aukštesniam lygį, jos, pavyzdžiui, nei žmonėm, nei aplinkiniam nebeturi įtakos. Jos pakyla aukštyn, įskrenda didesniu kampu per viršų, pakyla iš aplinkos, tau jau kai bitė nuskridus nuo avilio toliau, nebe pagrindinis, kaip sakant, bičių takas yra skridimo, jos neturi jokios įtakos aplinkiniam žmonėm. Tai yra aplinkiniam, o su gyvenimu su kaimynais yra pliusas. Tai jūs maždaug taip o turėjote omeny, taip išsidėlioti tuos avilius? Ne, dviem eilėm vieną prieš kitą. Taip, bet jeigu gyvenvietėj, tai galima taip išsidėlioti. Galima ir šitaip, taip. Ir tas maišymas jis tikrai nebus didelis, nes yra jie iš šulinį, netgi gali ir keturis avilius sudėti rateliu. Mm-hmm. Ir bus užuovėje susidaro, lakas apsaugo nuo užuovės, susidaro mikroklimatas prieš lakas, nu ir jos kažkiek, nu, tai yra, bitės atrado, kad tai padariau, bitės pripažino, kad tai neblogai. Bus galima bandyti. Bet sako, čia yra su karnika, aš apie kitas rasės negaliu sakyti nieko. Galbūt ir bus ir vagiliavimai, gali būti, kai viena prieš kitą laką atsiras tarp kitų rasių, aš dėl to tikrai negaliu nieko daryti, nes nėra eksperimentas man padaryta šitą su kitom rasėm. Nu, bet bakvasta kažkiek jau dabar šįmet buvo bakvastas ir važiavo į darbus ir skirtumą nesirado, ar karnik, ar bakvastas buvo ant platformų šitaip stovėjo. Nu, kitais metais aš su bakvastu pabandysiu, bet nemanau, kad turėtų būti jokios problemų su šitu variantu. Netgi ir pervežant, bites pervežant, tas lakom lakas, kai yra į vidų, kad ir uždarai lakas, ar atsidaro, ar kažkas, ar iškintas lakas uždarinėjai paralonu. Būna kitą kartą, jeigu didesnis greitis, gali vėjas atsidaryti, ar kas, ir sustoja, kur gali išskris bičių. Bet kai lakas į vidų ir tas oro pasiskirstimas, vėjo pasiskirstimas yra, nu, vis mikroklimatas susikuria visai kitas. Gal kiti bičiuliai kažką paklausti, pakomentuoti, gal savo kažkokių technologijų, naujovių ir apie pačius avilius. Būtų įdomu sužinoti tos netradicinius avilius, kas bando. Nu, gal kažkas su šitais aviliais visiškai kitai bitininkauja. Čia tų technologijų yra begalės. Kaip ir minėjau, mes kiekvienas vis išrandam savo avilį ir jis yra geriausias, nes jis mano. Tai kas negali kalbėti, gali parašyti čia. Gal norėčiau paklausti, čia Janina Jozas toks, Ričardų pažįstamas. Norėčiau paklausti, taip, aš senas žmogus, pradedantis bitininkas, norėčiau paklausti,
Saulė, pavėsis, jeigu yra sąlygos, kur geriau statyti avilius. O priklauso, kokia ta saulė, koks pavėsis. Ar saulė visą dieną kepina, ar pavėsis tenai yra labai jau tas jau pavėsis baisus, ar tenai dar gauna tos saulės, tai čia galbūt. Pas manęs yra nuokalniai atsisukė, priminėjau, čia netoli Ričardo, atsisukė į vakarų pusę ir nuokalniai į vakarų pusę. Ir ta saulė pasirodo taip gerą pusę. Bet man tai daugiau problemų yra, manau, saulė, kad ypatingai tie karščiai, tokie, kad būtų ten tos bitės, tai labai jos neramios. Aš galėčiau įsiterpti, nes pas mane dalis bičių yra šiek tiek ant saulės, tokio atokaito, tai gerai, kad ten vynuogės užaugo ir augo ir ten jau pradeda užpavėsinti šiek tiek. Yra tuo metu, kada būna 30-30 laipsniai temperatūra ir kada dar kaitina saulė į avilį, tai praktiškai, žinokite, pakimba net ir dienos metu. Gana nemažai, reiškia, tų bičių, reiškia, nu, tiesiog polaka. Nes tuo metu dažnai būna labai sausa ir nebūna drėgmės, neišskiria nektaro, bitės neskrenda tada į šitą, reiškia, per daug dirbti, nes nu, per sausras tikrai būna tokių situacijų. Tai būna tikrai pakimba iki vakaro naktį, sulenda. Tai pavėsė, kurio stovi, tai tikrai tokios situacijos daug mažiau pasitaiko. Nes kitaip tai gali perkaisti perai, nes įsivaizduokite, jeigu yra 30 laipsnių ir dar avilys, kad ir ten sumuštinis būtų, ar ten kažkas, tai reiškia, tai kokia ten temperatūra viduje. Aišku, dėl erkių gal tai yra gerai, nes tai gaunasi toks kaip temperatūrinis, reiškia, režimas, kad erkės blogiau vystosi. Bet su bitėm irgi, aišku, ten reguliuojasi, dugnai būtinai tada atidaryti turi būti, bet jeigu nėra jokio vėjo, tai, tai karščiai susidaro. Tai mano galva pavėsyje, po medžiu kažkur tai yra gal ir geriau statyti. Bet tik tai svarbu, kad tas nebūtų aklinas pavėsis, ne kokio pastato pavėsis, kur ten būtų šalta visą laiką ir negalvo saulės. Po medžiu kažkaip. Kad po medžiu, kad žiemą galėtų pavasarį, kada dar medžiai reiškia. Lapų, kada nebūna reiškia. Bet ne už pastato, tai šiauriniai pusėje, nes ten tada vėliau pradės ta šeima ir vystytis, vėliau pradės apsiskraidyti. Čia yra tikrai faktas, nes yra pora keletą šeimų, kur šiek tiek užstoja saulė ir jos nu, mažiau gauna, reiškia. Ten tik iš pat iš ryto ir tik vakare. Bet, nu, jos ir ok, bet jos visą laiką vėluoja trupučiuką, nes čia vėl yra tas geras būdas, kada priešas būtų kažkoks, tai reiškia prieš lakas, ypač jeigu gyvenvietė kažkas tai laiko, ten ar sodose, ar kažkur tai, kad būtų kliūtis ir pakankamai aukšta, kuri galėtų būti ten 2-3 metrų, per kokius 2 metrus nuo avilių, tai praktiškai bitės tada nelėkia tiesiai, iš karto kyla viršų ir, vat, kaip Rimantas minėjo, skrenda tenais 3-4 metrų aukštį ir praktiškai gali būti netrukdo nei kaimynam, nei šeiminiškiam, kurie ten gali ten daržė, sodė, kažką tai kapstyti. Taip, kad. Aš jeigu galima, pakomentuosiu Juozo, ką jis čia sakė, aš žinau tą vietą, tai yra Minijos statusis, kaip sakyti, krantas, nes, kaip žinia, upė turi vieną statesnį, kitą gulstesnį tą krantą. Pas jį vieta labai gera, kaip ir minėjo, lakos atsuktos į pietvakarių, vos ne į vakarų pusę. Vienintelį, ką jam reikėtų vakar ir dainius užsiminiai, gal panešti pačius avilius po didžiaisiais tais medžiais, kas ten yra. Ir va, kai ir Kestutis sako, pavasarį tie medžiai nesudarys didelio šešėlio, saulė kris, viskas tvarkoj, o kai jau artės vasara, bus medžiai sulavus, nes jeigu aš gerai atsimenu, ar klevai, kas ten yra, pasitai labai idealiai, bus karštuoju, kada saulė iš pietų jau kaitina, sakykim, kad tiesiogiai nebūtų ant saulės. Jie bus po medžiais. Ir dar kitas dalykas, pas jį yra stacionarus, dadano tipo, kur dedasi magazinai iš viršaus, irgi, nepamenu, ar 22 rėmų tie dadanai. Bet nesmė, esmė, kad jie yra nevežiojami, ne korpusiniai, o dadanai. Ir yra tų priemonių, ventiliacija padaręs viską, bet šiemet tikrai kabėjo bitės per karščius visur. Kas yra.
kas yra, sakykime, galima tą ventiliaciją padaryti su korpusiniais, pastumdant, paliekant po vieną centimetrą tarp korpusų, nu, kaip pasakyti, yra korpusas ant korpuso, šiek tiek pastumiai, padaryti tarpelį ir ta ventiliacija atsiranda, ypatingai viršutinius korpusėlius pastumdami. Aš vieną pastabą, jeigu galima. Pavyzdžiui, su šitais perkeitimais saulė man platformos išvažiuoja iš savilės, man stovi grinai laukuose, plikuose laukuose, grinai ant saulės stovi. Bet todėl mano ir visi stogai yra padaryti su gera izoliacija. Turi būti gera stogo izoliacija. Ir viena bėda yra, jeigu yra skarda viršai, cinkuota, jei gauna saulės tiesioginių spindulių, tikrai tenai gaunas jau verda viskas ir jis tas stogas iš vidaus pažiūrėjęs, o daugumoje dabar nauja vilė yra, o čia yra problema jų. Stogas cinko skarda, po ją USB plokštė. USB plokštė neturi jokias izoliacijas, karštis tiesiog ein prie tavlio, atidaryk dangtį, pridėk ranką, ranką dega, ranką nebekenčia. Tai čia yra galimybė tik tai viena. Ant saulės gali laikyti pašvaituos, tik kad vėjas netrukdytų. Bet yra, ar iš neandrių padaryto yra tokias demblius padarai. Paprasčiausiai užpavėsit patį skardos stogą. Arba iš vidaus uždėti gerą izoliaciją. Tai va, patį tą patį folgazolį galima pakalti, nes jis plonas yra 3 mm, yra 4. Padaryti papildomą izoliaciją stogą. Nes visą karštį sudaro pat stogas. Čia yra, labai reikia atkreipti dėmesį į stogas, nes kaip ir mane nuo senų laikų mokė bitininkai, sako, pagalvių viršutinių nuo avilių vasarą nuimti negalima. Jas galima nuimti žiemą. Bet vasara turi būti apsaugota nuo viršutinio perkeitimo nuo karščio. Kodėl vasarą žmogus nešiojas kepurę? Tai būtų šilta, bet kepurė saugo nuo tiesioginių saulės spindulių. Tai va čia tik tai tiek, kad ar pagrinai pavėsi laikomos, vėliau eina į darbą vienas dalykas. Antras dalykas, po medžiais laikant aviliai kenčia pat saulė degina savo, bet po medžiais pavėsi laikome aviliai dar labiau genda mediniai medis. Mažiau tarnauja, trumpiau. Ir dėl šitą įspręstą, ypač va tokios šlaitos, tai tik tai padėtų už pavėsinimas. Arba padaryti paprasčiausiai stogelius virš to avilių. Ar papildoma, kad nebūtų tiesioginė saulės spindulinė, nekristų į avilio stogą. Tai kaip stoginės papildomas pasidaryti, ne? Taip, grinai stoginės, tada aviliai tarnaus virš 100 metų aviliai bus tarnaujantis ir bus darbas paprastas, ar mažai kai kliūnuoja lietus, ar kas irgi po stoginėm, jeigu stacionaras, bitinas iki 10 šeimų ir jis tikrai nejudės iš vietos, tai reikia, aišku, su tom stoginėm biški problemos bus, nes minėje yra draustiniai taip toliau prie tų šlaitų, bet jeigu bitinai, tai galima stoginės ir be pamatų ant bloką prisukti, padėti blokas prie bloką prisukti. Koja stoginės ir bus stoginės vietoj. Tai va tos stoginės labai padėtų, bet paprasčiausiai galima, va ir jūsų krašte tenai Žemaitijoje, tai iš vendrių padarai demblis, turiš iš vendrių stovi ilgai jos ir gali uždengti viršų stogą ir apsaugos stogą nuo tiesioginės saulės. Šonai tiek neperkaista, per šonus tikrai neperkaista aviliai, nei vieni, bet yra stogų konstrukcijų trūkumas ir daug kas į tai nepažiūri, dėmesį neatkreipia, per stogus perkaista. Aviliai perkaista per stogus. Aš irgi dar pridėsiu repliką čia, kadangi su uždarais atvirais dugnais diskusija irgi būna dėl to perkaitimo. Tai pavyzdį, tiesiog šią vasarą, kai buvo tie karščiai, pas mane uždari dugnai, bet atidarytas viršus žiedas yra padarytas. Jokių bičių ant lapų niekas nekabėjo. Ir saulė kaitina tos avilius, visos bitės viduje jokių barzdų nieko nebuvo. Dugnai visiškai aklinai uždaryti. Tai vėlgi grįžtam prie tos teorijos, kai jos parsineša ir vedina avilį, parsineša vandenį, paskleidžia jį ant dugno, su sparnais vedino, kad atvėsintų avilį. Tai jeigu turim atvirą dugną, parneša tą vandenį, skleidžia ant dugno ir visas vanduo nubyra, kad jos negali atvėsinti avilį. Tai tokia problema, tai su uždarais dugnais man problemos nebuvo. Tai čia tos galbūt įdomus pastebėjimas dėl tų turbūt vyrų. Čia yra dar klausimas, Bernardas klausia, skirtingi aviliai, bet turbūt beveik visi naudojame polietileno plėvelę. Ir ar jūs visi kovojate su vėjų gaudant? Žinau, Kestutis turi žiedus pasigaminę su tom plėvelėm, ar kuris iš master bičiulių, ačiū už vertinimą, naudoja silikoninę plėvelę, skaidrų tentą ir panašiai. Aš pats esu bandęs naudotą skaidrų tentą. Viskas tvarkoj, šiemet pereidinėsiu vėl prie natūralios medžiagos, netgi lyno, medvilnės skudurėlių, nes jie man reikalingi jau kitoj srity kaip apiterapeutui, randu visko toliau daugiau panaudojimo, ypatingai supikiuoti ko labiau.
Ir panašiai, o tą plėvelę galima prisikabinti ir su knopkiam, su prišaudyt vieną kraštą, jis gražiai atsidengia ir viskas. Aišku, tai papildoma įranga, bet vat, nežinau, nešnekėjom tą temą prie įrankių, man atrodo, neminėjom, kad kiekvienas turi susiformavęs savo krepšelį, kur susidėjęs smulkius įrankius. Tai va, ir kabių pistoletas pas mane, ir visokie degikliai, kabliukai, peiliai ir panašiai yra. Ir kada važiuoju į bityną, ten aš visą laiką vežiuoju tą visą reikalą. Taip, plėvelę naudojam, esu bandęs naudoti, dabar yra tentinė skaidri plėvelė, ten tas turesnė. Esu netgi daręs, yra organinis stiklas, kaip jis vadinasi, labai plonas, 2-3 mm, ir tokį dariau. Nu, tai reikia arba priprasti, arba nėra patogus, o plėvelė, nu ką, nuskrydo ją ir gaudai. Išmoksti tada kitas variantas, išmoksti ją prisispausti ar su stogu, ar kai stovi po du avilius, į tarpą įsikiši ir niekur neskrenda. Čia Bernardai ateis, viskas su praktika, manau, ir viskas bus gerai. Tiek, nebent kažkas kitas turi tokių savybių. Bitidės pliusas, juokauju. Jo. Labai didelis pliusas, bet pastebėjimas pas mane vienas dėl pavėsio. Reiškia, pas mane 20 avilių bitidėj, stacionari bitidė, 5 apšildyta, reiškia, vata 5 cm ir pas brolį 20 avilių dadana. 3 metai pastebėjimas, pusantros iki 2 savaičių apsiskraidimas pas mane vėluoja. Va, vėluoja? Vėluoja, vėliau iškrenda iš bitidės pas mane. Jau 3 pavasarį, taip čia nesutapimas. A, teisingai, vėluoja, turi vėluoti, aš žinau dėl ko. Čia gerai ir blogai, bet čia taip yra. Vėluoja dėl to, kad mikroklimatas viduje. Joms nereikia skraidyti kol kas. Jos, matot, kai žiemoja, išlaiko tą bendrą vieną mikroklimatą. Ypatingai, kur šalia vienas kito, kaip pasakyti, šeimos žiemoja. Dar jeigu jūs padarot žiemojimą, sakykime, vieną šeimą glaudžiat prie vienos pertvaros, kitą prie kitos, susidaro bendras mikroklimatas ir jom nėra poreikio. Ir šiaip bitidėje jinai išlaiko stabiliau vienodą temperatūrą ilgiau. Supratau, ačiū. Aš tai kitaip įvardinčiau šitą dalyką, kadangi turiu medinę bitininką, čia pasistačiau pernai tokį, nes nu, vietos nebužteko, ten štai 4 ant 5 ant 6, ir ten termometrą buvau pastatęs, tai, nu, kadangi grindis yra pakeltos nuo žemės, tai nėra, reiškia, kažko tai pamato, tai kokia temperatūra laukia, tokia ir šitam bitininkė. Tai įsivaizduokime, jeigu aš ten dabar pastatyčiau kokių tam plonasienių korpusų ar avilį, reiškia, toj bitidėj, tai temperatūra, visa šitas tūris, jisai kol iš šito paskui sušyla, kol saulė pakaitina, taip toliau, tai ten ta temperatūra yra žemesnė. Tai vadinkime, jeigu avilys būtų su nestorom senelėm ten, nu, medinės tik tai ar korpusiukai, reiškia, kaip šiltinimu, tai praktiškai pati šeima turi žemesnę temperatūrą. Vietoj to, kad jeigu jinai būtų atskira, stovėtų lauke, tai viduj, reiškia, šeimos, ten ta temperatūra būtų, nu, tikrai aukštesnė, nes pačios bitės sukeltų tą temperatūrą. Tai taip spėju, kad tai gali būti, kada bitės pradeda apsiskraidimą, kada čiūta čilo oras, vidu jau yra ok, ir jos jau skrenda. Vėl nuo rasės dar labai priklauso, nes yra ten, yra bitės, ypač kadangi net ir karnika, kai aš dirbu, tai yra, kurios pradeda prie 9 laipsnių skristi, o yra kitos, kurios tik tai prie 12 laipsnių laukia skristi. Tai vienom yra tie 9 laipsniai, tegul ten ir valandą ar 2 paskraido, o kito, žiūrėk, dar tupi ir ten šildosi tos kailinukais, reiškia, ten prie 11 tik iškrenta. Tai va, čia gal tie dar niuansai gali būti, kad vėliau bitidėjai pradeda apsiskraidimą. Jo, Dainiau, papildysiu, matai, saulėj pašvietus aviliai atskiri, va, kai ką minėjo tas žmogus, nebeatsimenu vardo, kur klausė, sakė, kad jo bitidė, matai, 5 cm papildomai dar ir vata apšildyta, tai atskiria aviliai tą saulės šilumą greičiau jie pajunta ir greičiau pradeda jūst, dėl to ir greičiau, aš manau, apsiskraido. Taip, nes tas apšildinimas, jeigu yra atviras dugnas,
Taip, tai vadinkim temperatūrą, pačiai bitidė iš esmės bus tokia pati kaip lauke, nes nėra jokio papildomo šilumo šaltinio, tik tai iš pačių bičių. Tai aš ką ir minėjau, bendra temperatūra visos bitidės, visų bitidėje esančių šeimų bus daugmaž vienoda. Taip. Tai kas, žinoma, gal jom geriau yra, bet pavasariniam apsiskraidimui ne taip greit šyla jinai, vadinkim, jeigu atskiras avilys būtų. O avilys saulė pakaitino, pašildė, iš karto bach bitės jau lesė. Jo. Rimai, šitą klausimą turiu biškį pastabą irgi. Aš bandžiau eksperimentą, buvau pasidaręs, yra korpusiukai, 2 cm medinė korpusiukai. Ir šeimas buvo, dugnas aišku buvo uždaras, bet palikau eksperimento tvarkai žiemot o tokiam iš tokių korpusiukų padaryti 2 cm sieną avilę. Palikau žiemą, žiūrėjo kaip vystyti. Šeima taip va tikrai 2 savaitėm pradėjo skrist į lauką į darbą, skrist 2 savaitėm vėliau. Apsiskraidė tuo pačiu metu kaip ir visos bitės, bet darbas buvo vėlyvesnis. Kadangi pats avilys nebeturi to mikroklimato sušilimo, nes bitidės visur yra, kas daro bitidės, tai į bitidę sudėkit polistirolinių avilių va korpusus ir bitės skraidys tikrai labai greit rankst. Bet kaip bitidėje dabar yra 2 cm storio lentos korpusiukai, jie tiek nesušyla. Jie ataušta per tą medį, išeina šiluma į pačią bitidę, o bitidės erdvė yra per daug didelė. Kodėl pavasarį šeimas siaurinė, kad jos turėtų minimalų lizdą, kad gerai stipriai vystytųsi ir būtų greitas vystytis. O čia gaunas, kad per sienas jos atvėsta ir jos laukia tų geresnių, palankesnių sąlygų. Nes naktys yra pavasarį ilgos, ilgesnis periodas yra šaltesnis, vėsesnio oro periodas, per dieną tiek neišyla. Taip, tu čia vakar minėjai, Rimantai, tas mikroklimatas, ką mes ir aš minėjau, ir Kestutis, būtent pavasarį ypatingai drėgmės, maisto ir šilumos užtikrinimas, tai vadinasi tas mikroklimatas, ypatingai drėgmė ir šiluma užtikrinimas. Tai vat, nežinau, jeigu gali dar papildykit, kas ten klausėt apie tas bitydės, koks pas jumis ten, sakykim, dugnas tos bitydės ir vidui kokia sistema, ar ten aviliai korpusiniai sustatyti, ar ten padarytos sekcijos, kaip, sakykim, stiliaus berendėjo. Ir panašiai, irgi va, daug tokių. Supratau, pas mane visą bitidę apšildyta yra iš apačios ir iš viršaus 5 cm vata. Mhm. Ir reiškia viduj sudėti stacionariai karpusiukui 8 rėmiai. 8 rėmiai daugiau aukščiai. Apačioj bet patys karpusiukai, jie kokio storio ir kas ten du medžiaga? Medžiaga, aš pats dariau viduj polisterolas. A. Bet jie 8 rėmiai daugiau aukščiai. Mhm. Ir ten patogumas, man labai daug languosi daro, sakykim, dėl dūmų viskas ten tvarkoj, ir aplink visur apšildyta vata. Tai vat, tokia sistema. Jo, tai va, labai smagu, kad yra žmonės, aš tikrai neneigiu, kad bitidė labai prastas ar labai geras dalykas ir panašiai. Galbūt aš, matai, bandžiau pagal berendėjų daryti tas sekcijas, o dabar jau suprantu, kas ten vyko, tuos procesus įsakyta, ir va, ką ir Rimas minėjo, ten iš vis pas mane buvo padaryta iš jų pamėluoti ar 6 ar 8 mm vos nepanieras, tai kur tau žiemą, kad ir dėjau aš iš šono, žinai, strodūro tuos po 3 ar po 5 cm, bet vis tiek viršus apačia ir ta šiluma išgaruodavo ir tos bitės labai sunkiai vystydavos. Dabar daryčiau žymiai kitaip, ką ir planuoju daryti, žinai, ir panašiai. Vat, jeigu ką, Algirdai, pasikonsultuosiu su jumis dėl tos bitydės irgi niuansų kai kurių. Nes planuoju 8 rėmius daryti. Pas mane, kaip buterbrodinį tie vadinami, viduj polisterolos aplinko nėra. Ne vien iš polisterolio. Prantat? Tai buterbrodinės senelės, sakykime tai. Jo, ir senelės. Ir aš ten rėmė, aš jų neįsiaurinu, nieko nedarau. Va, taip, kaip yra, tik ar pas jų kantrijų palieko žiemai viskas ten tvarko. Bet neizoliuojat? Ne, nieko neįsiaurinu, nieko kantrijų viskas ten tvarko. O kas stogai kokie? Viršus? Viršus irgi kaip laukė, tik tai, kad viduj. Irgi polisterolis gal 5, taip pačio, aš viską pas gaminu. Nu. 5 kažkur tai centimetrų iš polisterolio padarytas. O kas dar per asę? Karniką visai laikiau, šiemet pabandžiau, pusę darau italų, tai vat pasidalinsiu, bet visai karniką laikiau. Ir tada pabaigai, koks regionas Lietuvos, kuris kraštų? Zarasų rajonas, prie pat Latvijos. Nu, ten šiauriniai rajonai, sakykime. Šiauriniai, bet miškas prie pat. Ne, tai viskas tarkoja, bet vis tiek. Klimatinės sąlygos skyrės. Skyrės, pajūrio, šiaurės Lietuvos, pietų Lietuvos.
Tikrai labai skiriasi. Ten pavasaris vėliau ateina, ten pavasaris vėliau ateina, tas jo, tikrai. jo. Ten ir žiemos būna rimtesnės, kiek aš atsimenu, ne? Jo, kažkiek tai. Būna ir iki 30 ir daugiau šalčio, būdavo bent jau. Dar iš tos pačios temos šiek tiek prisiminiau, kažkas tai važiavo dėl to, kad į Zarasai, per Zarasus, ten su Zarasų draugija ir nuvažiavome į Latviją. Ir teko matyti padarytus avilius ne bitidei, o tiesiog kaip pastato viduje, nu, kur ten gal pakankamai šilta yra ir kad būtent, nu, tokia kaip įstiklinta terasa, bet kuri, nu, šilta, vadinkime. Ir pavasaris užsiloma. Ten labai įdomiai buvo ta prasme, kad tu gali prie tos terasos, nu, iš to pastato vidaus, vadykim, iš tos įstiklintos terasos gali prieiti prie šeimų ir, reiškia, tai buvo padaryta, o lakos, reiškia, lauką. Po kelių metų, nesimenu, tai žmogus buvo pasidaręs, reiškia, ir po to tai atsisakė tos idėjos. Todėl, kad bitės, kada jeigu pašildo saulė pavasarį, o laukia yra dar šalta, jos jau sušyla ir jos lekia į lauką, apsiskraidyti ir sušala ir nebegrįžta labai daug. Ir prašė daug šeimų, vis periodiškai, nu, prarasdavo pavasarį. Dėl to, taip kad bitidai irgi nebūtų gerai, jeigu ten įrengt kažkokį tai papildomą šildymą, ar kažką tai tokio, kad ta prasme, kad ten, nu, sudaryti ypatingai geras šiltas sąlygas tiek žiemos, tiek pavasario metu. Nes... Netgi blogai būtų, jeigu Perus, jeigu visą laiką šilta būtų Perų, nes to ar anksti pradėtų, tai čia katastrofa, apsividuriuotų ta šilta ir viskas. Tai va, būtent va, panašiai va, taip ir būdavo, reiškia, ir plus darbytės irgi išskrenda, kadangi toj patalpo šilta yra, kur pas, nu, pačio šeimos, kur stovė, reiškia, taip. O laka ten dar sniegas ir jos irgi išlėkė ir perai ir taip toliau. Tai vat, kad kas galvoja daryti, tai tikrai nereikia tų bitidžių daryti ypatingai labai šiltų. Ar ten kažkokia, tai žinai, buržuika, nu, buržuika čia juokauja, aišku, žinai, bet kažkokia papildoma šildyma. Tai čia būtų, nu, ta pati bėda turbūt. Dėl papildomo šildymo tikrai irgi yra technologija bitininkavimo. Aš ją irgi dabar... Šiek tiek analizuoju, viskas tvarkoja, Dainiau, ką tu minėjai, papildomas šildymas galimas, bet jisai turi prasidėti ne vėliau, kada po gero apsiskraidimo. Nes kitaip, ir čia kitas reikalas, jau tada jau kitas reikalas, jeigu jau nori kokiam rapsui užkurta šeima. Anksčiau niekaip negalima, nes tikrai, va, ką ir Dainius minėjo, ir Kestutis apsividuriuos arba, nu, susiaktyvins jos ir panašiai, o negali apsiskraidyti. Lygiai taip pat, kaip Dainius minėjo, būna, kad pasistato, va, padės bitėms šiltoj, kokioj nors pavėsinėj įstiklintoj, dar kažką taip, ten sušyla ir gerai sušyla, pasižiūrėkit, pavasarį prieš saulutę prikaitina iki 20, kokių net 4-5 būna, kai laukia tuo tarpu plus 6 kokie. Nu ir ką tada bitės daro, jos per prievartą lenda lauk ir žūsta, nieko nepadarysi. Šildymas galimas, viskas ir ko yra ta technologija, ją Kalionovas labai gerai aprašo, jis pats ją taiko, bet tik po apsiskraidimo ir po mutinėlių išleidimo, jeigu kažkas izoliaciją daro, tai taip toliau. Ir realiai mes ir išleidžiam mutinėlės po gero apsiskraidimo, plius minus tą technologiją. Tai čia jau reikia ne ant durniaus daryti to. Ne, ten, nu, šiuolaikiniam priemonėm yra sakykime, Kalionovas deda arba šildymo kilimėlius ant dugno pasi, arba dabar jau šiandien dieną aš mačiau yra tokie kaip laidai šildymo, irgi jie yra labai gerai, kur deda apšildyt lauke vamzdžius, kurie neužšaltų ir panašiai, ir panašiai yra ir tokia technologija, viskas su davykliais būtinai temperatūros, kad, nu, jeigu bitidėse, kaip pavyzdys, palaikyti kokį plus 14-15, aviliuose irgi davykliai turi būti, irgi nepersistengti tikrai su tuo reikalu. Čia dar labai trumpai paminėsiu, jau čia Dainius pradėjo šitą temą su viduj laikomais aviliais. Mačiau ne per seniausiai, čia kažkas Lietuvoje pradėjo projektą liktais, kad edukacinį projektą, kad avilių. O jo, yra šešiakampis iš stiklo. Aš pažįstu tą žmogų pernai. Pernai bendravau, Andrius vardas, iš Kauno, tarp kitko, turiu kontaktus,
Tai sakėm, šiemet pavasarį susirašysim, sakau, tu man papasakosi, kaip tau per žiemą jos ten laikėsi, nes nu, įdomiai. Tai biologiškai, man iš biologinės pusės, iš bičių biologijos, tai neturėtų jam tas pavykti, bet aš jau feisbuke nieko nerašiau, bet man tai grynas bičių. Taip kaip, nors irgi kaip edukacijai kalbėjom, kas turėjo pasidarę, va, ten, su ta pačia Roma Mačienė, su Violeta, mūsų čia krašto bitininkė ten ta. Tai turėjo visiškai kitokią viliuką pasidarę, o ten yra vos ne vienas korys, šešiakampiam, ten daug išleidimų visokių ir taip toliau, taip toliau. Taip, edukacijai gal jis ir patogus, bet nei medžiagos, ką mes vat, aptarėm, čia jis yra padarytas iš to stiklo neorganinio, visas avilys ir panašiai, ir panašiai. Toks Bet čia lego puzlė. Nei priežiūros ir čia toks, ir ten nei jo prižiūrės, nieko normaliai palieka ten ar mokyklui, ar darželį, nu tai ir ne, tai jį išveda laiką, viskas. Laka išvedama į lauką, supranti, per vamzdį. Nu tai laka į lauką, bet tai vis tiek. O tai kur žiemą į laiko tada? Tai vat jį laiko, net jisai deklaravo, gaila, reikės paklausti dabar, jisai deklaravo, kad iš viso, ko žiemą, va, vos net daugia būti gyvena ar name, nebeatsimenu, megamajam laiko ir laka išvesta į lauką. Ten jos labai ramina, skleidžia kvapą, nu, žinia, ta vilioterapija irgi yra toks dalykas, tai vat, kvapas labai sklinda, raminantis, jisai gerina. Pažiūrėsim, koks kvapas bus, kai apsividuriuos tos visos šeimos. Apsividuriuos, arba kaip jos išvis, žinai, ten, nu, išgyvens. Šiuo atveju pagal toks dalykas, jeigu per žiemą laiką gal žmogus sudėjęs visus dačiukus, sudėjęs vėdinimą avilio, palaiko temperatūrą avily, pačiam avily, va tam. Avily, jeigu čia laiko kondicionieriai viskas yra, jis, jeigu jis palaiko aplink bičių kamuolį 5 laipsnius šilumos ir daugiau neduoda pakilti vidui, viskas, jis sutvarkęs technologiškai. Technologija šiais laikais pažengia daug toliau negu bitės. Taip, kad čia galima. Tada rimai papildyk mane, ar aš klystu ar ne, bet tada turi tas avilys būti ir uždengtas, kiek įmanoma, kad kuo tamsiau būtų bitės. Taip. Šviesa veikia labai bitės. Šviesa veikia, ypač šviesų perkritimas. Taip. Nebent ten akvariumas. Jis sako, ateinamai šviesą uždegti. Ne, raudona šviesa bitės nereaguoja. Tai va, nebent jam pasimegamajam susukti liustrai raudona šviesą ir prašau, irgi viskas įsprendžiama. Bitės pas bites, kas valaiko ir laiko žemojimus sunešai patalpas, pas visus yra, nu, ta raudona lempa. Ne, tai netgi pas bites naktį einant žiūrėti, bičia galis raudona lempa švies ir jos niekiek nekyla. Jo, tai aš kaip su juo kalbėjau, sakau, bandysim susisiekti, pabendrauti ir kokie tie rezultatai, žinai, iš pažemojimo. Jisai sakė, jokių problemų, at kambarį gyvens jos viskas. Jisai nusipirko iš Apimondijos, iš Slovenijos, iš Slovakijos, kada čia prieš kelis metus, prieš porą metų, kada čia buvo, nebeatsimenu. Tai ten paruošta viskas su visą mikroklimatu, su viską ten yra jau pultas, kompiuterizuotas, bitėm tikrai sąlygos. Ten aš mačiau gyvai, tikrai turiu nuotraukas, dabar greitai nepasieksiu ir nusifotografavęs ir nusifilmavęs, mum per apiterapijos kursus rodė, nes iš jo labai patogu paimti bites gėlim. Ten yra netgi specialūs tokie kaip švirkštukai, kaip, nu, tipo indeliai, sakykim, bitės. Indeliai, netgi, netgi paėmus bitės su to pačiu indeliu gali daryti mikro įgėlim. Prispaudimą. Tai taip, dėl to paruošti. O taip, tokie žiemai, faktiškai, aš pats asmeniškai tokios turiu tokių iliuzijų, kad turėtis prie savo tą po vieno rėmo plošę, vieno rėmo į aukštyn, šeši rėmo aukštyn susideda aviliuką. Čia aš nekėjus, kaip sakant, pasidaryti kaip. Bet tik viena sąlyga, edukacijom viskam yra užpildomas, šeimas yra paruošiamas ir kai jau pradeda gyventi, tada jas atneši, iš bet kurio kitą avilį gali sudaryti. Bet nežiemą nešioti ir vežioti po patalpas visokias ir panašiai po mokyklos. Nežiemą. Po mokyklas arba netgi va pas savo kambarį pastatė, bet apgyvendini, kaip ir nukleus, apgyvendini pavasarį. Ja. Ir pamatai jų vystymas, sukrėti pačias bites su motina, duodi maistą, nes tenai nemedaus bites, duodi atskirai penetuvę maistą, yra tokių atvejų, yra prašyta ir pasaulyje yra tokie dalykai, kad nu, stovi tau grinai, jos biški pritamsina, kad jiems daug netrukdytų, nors kaip skaito kalbytės, prie šito šviesos dienos nakties režimo pripranta, kad yra atvirai. Nes pavyzdį, ir praeitais metais aš iš obels iškėlio pa žmogų rūdenį, paprašė, sako, žinok, bėda, ant mašinos stovi mašina po obelim, pradėjo dirbti iš kažkur korei. Tai va tas susiūtas, gamtoj susiūtas spiečiaus išėjęs, susiūtas korei, ir bitės senai jas netamsta, jas gyvena grinai pilną režimą, gamtoj gyvena atvirai,
o kažkokio pastogė, kad ant jų viršai nelyja arba pačias susidaro tokį kamolį ir jos pilnai išgyvena gamtoje. Tai todėl, kad čia turi būti būtinai tamsa, aš nematau tos bėdos. Jos išgyvena ir šviesoje, bitės šeimas yra, kur gyvena tikrai šviesoje ir nebūtina jam tamsoje gyventi. Mhm. Tai gal džiek ir išgyvens, nes, nu, nu, gal mes labai skeptiškai žiūrim, čia sakau. Taip, gal skeptiškai žiūrim, bet pažiūri, kas gamtoj, kas yra atrandama gamtoj. Taip, ten tik tai tiek, kad pas jį turi būti geras vėdinimas oro, nes jeigu miega, nors ir miegamosiuose yra, kad žmonės gyvena ir miega kambarį, kur poilsio kambarį 20 temperatūra, o miegamajam pas jį plus 5, plus 7, žmogus prie atviro lango miega žiemą. Tai čia irgi negali spręsti apie žmogų, kaip gyvena. Sakau, aš, nu, man pradžiai keistai pasirodė, o dabar žiūrėsim, nu, vat, kaip tik artėja pavasaris, viską reikės gal dabar jam kažkada brūkštelėt, nu, kaip tavo bitės, sakysiu, tame šešiakampiame avilyje. Va, dar vienas avilio tipas. Tai va. Sakykit, berniukai. O, Švedija, labas. Labas, labas visiems. Sakykit, berniukai, čia jūs kalba turbūt apie tą Turkiją pristatytą šešiakampę avilį, turbūt, aš taip įsivaizduoju. Ir Turkijoje jį pristatė per Apimondiją ir kitose šalyse pristatinėjo. Nu, pirmą kartą Turkijoje, jisai ten 200 eurų kainuoja ir, kaip sakot, viskas yra per vidų, ta prasme, šeimelė paduodama, viskas per vidų. Ir ten, aš kiek žinau, kad nėra, man atrodo, jokių ten mikro, kaip... Ne, ten nėra nei šildymo, nei šaldymo sistemų įmontuotų nėra. Tikrai. Nieko ten nėra absoliučiai. Ten yra 200 eurų, 200 eurų, tu tikrai nieko nenupirksi jokių ten... sistemų, kurios tu prižiūrės dar jų ten kažkokią tai šilumos palaikymą ar drėgmės palaikymą. Absoliučiai, aš įsivaizduoju. Ten tik pati plasmasė ir viskas. Tai ten už 200 eurų tik gauni tą šešiakampę sulituotą plasmasę. Visa kita, netgi specifinius korius, magazininį specifinių korių. Kiek kainavo? Sakė, visas komplektas be bičių 1000-1200 kainavo. Jisai, aš atsimenu, kad jisai 200 eurų sakė, tai gali būti, kad tik tai tas korpusas. Tik korpusas, tas plasmasės gabalas, tas stiklas, sakykime, organinė. Supratau. Supratau, nu šaunoliai, jūs čia daug žmonių pritraukė, žiūriu, įdomių kalbų, visokių prisigalvoja, šaunoliai, gerai varo. Ačiū už įvertinimą. Pauliu, ačiū, Pauliu. Tai gerai, galbūt šiandienai. Aš nežinau, jau po 10 Lietuvoj. Truputį anonsas kitos savaitės temai, tai kaip kalbėjom prieš šventes, buvo prisijungęs Olekas, galbūt aptarti tokią bendrą strategiją, bitininkystės, galbūt kažkas turės kažkokių minčių, galbūt klausimų, tokį bendrą vaizdą, ką mes matydėm, kokių 10 metų bėgį, galbūt kažkas galvoju apie edukacijas, apie terapiją, apie apskritai galbūt paramų tipą, na, bendrai apie kažkokius tai švietimą, tai kas kokių minčių turit, galit pasigalvoti, kitą savaitę jisai prisijungs, galėsim aptarti, galbūt jisai pasiūlys kažkokius tai savo variantus, savo vizijas, tai tikrai kviečiu kiekvieną pasigalvoti, pasimastyti, kokią galbūt jūs viziją turėtumėt, galbūt kažkokius tai ką norėtumėt matyti, apskritai iš tos bitininkystės, ar su pardavimai strategija, ar su medaus pozicionavimu, ar su kitais bičių produktais, taip sakant, jau erdvė reikštis jum ir galbūt kažkokios mintys bus priimtos ir bus toliau apsvarstytos, tai bus toks pirmas susitikimas, o paskui matysim. Ačiū visiems dalyvavusiems ir maloniai klaususiems. Iki. Ačiū jums. Gerą vakarą. Gerą vakarą. Gerą vakarą visiems.